Jeigu tu tenais seki vien tik rodiklius, tu ten pastoviai analizai, skaičiavime, tai tu savo sukuri daug įtampos iš to. Tai kas iš to? Lengva įsikipti kažkokios dietos, bet kiek laiko laikysies dietos žmogau? Meskite mane tos tulžies akmenys, bet aš jau geriau, turėsiu juos, negu mirsiu nuo širdies smūgio. Didžiai daliai, nuo ko reikia pradėti? Būtent nuo 4 žingsniai, kad tapt iš vyturio pelėdą. Kad keto laikytų žmogus visą gyvenimą, tai iš vis neįmanoma. Tarsime, tiesiog tas žmogus nuo medžiagų trūkumo jis numirs kažkada. Ta, kuris galvoja apie reprodukciją, čia peilis iki aušus tada, sakyčiau. Kiek yra vyrų, kurie, iš to vietoj dreifuoja. Nėra energijos, nėra noro, nėra motyvacijos. Vėlgi, sakau, jei visą laiką, tas yra vidinis jausmas, kažkas čia ne taip. Nes, ta prasme, kiek yra nesąmonių, kiek šitam sveikatinimo pasaulyje yra nesąmonių. Tikrai yra daug žmonių, kur aš girdžiu, aš negaliu valgyti pusryčių. Įsitikinimas daugiau, tai yra, jeigu prieš 100 metų tokio maisto nebuvo, tai turbūt ir nereikėtų jo valgyti. Kai paleidom pirmą podcastą su Laimonu, pasipylė daugybė žmonių komentuojančių, tie, kurie nebevartoja alkoholio ir džiaugiasi rezultatais, tie, kurie pradėjo tvarkyti savo miegą, tie, kurie pradėjo tvarkyti savo žarnyną ir visą mikrobiotą, kažkas šaltam duše maudytis. Tai neperseniausiai kalbėjom su Laimonu, sakom, blemba, jau metas antram epizodui yra apie ką pakalbėti ir mes būna dažnai pasiskambinam ir šiaip 15-30 minučių papliurpėm, kas čia pasikeitė, kas čia naujo, tai galvoju, reikia gal ir valandėlę papliurpti. Kas pas tave pasikeitė gyvenime, ką integravai į gyvenseną savo, kas pas mane, pakaučinsi mane, nes jau dabar žinau, kad įsilavinęs jau esi oficialiai, ar dar ne, ar dar tik būsi. Tai tas oficialiai, tai tų mokslų visokių yra baigta. Bet jau čia paskutiniai tavo. Ne, tai dar, jeigu kalbant apie gyvensenos medicinos magistrą, tai dar 1 metai liko. Ok, tai dar eigoje, kaip sakant. Tai šitą jo, čeką užsidėt, paskutinį. Po prakaitų lakščiau dar vyksta už sienos į stovyklą ispanų kalbos hebrytę. Turim svarbių dalykų pakalbėti su Laimonu, gal galima šiek tiek tyliau. Tai pirmas klausimas, Laimonai, tau. Visas tas sveikatingumo toksai kultas dabar, aš pasakyčiau, taip, kuo toliau, tuo labiau važiuoja, kažkas išleidžia kosminės pinigų sumas, kažkas tai, nežinau, kaip nervuojasi, kad miega netinkamai ir kiekvieną dieną žiūri rodiklius vietoj to, kad tiesiog miegotų. Tai atrodo tokia religija nauja pasaulyje ir Lietuvoje važiuoja. Tai kaip tau pačiam sekasi būti tos religijos vienu iš kunigų? Oho, kaip čia pabaigiai. Aš kažkaip galvoju, kad aš gal nesu vienas iš tų kunigų, nes aš, pavyzdžiui, net ir pas save YouTube kanale esu padaręs video, kur ilgamžiškumo psichozė. Ir trumpai apie tai pakalbu, nes, ta prasme, iš gero dalyko čia galima žiauriai perspausti. Čia kaip ir pats paminėjai, jeigu tu tenais seki vien tik rodiklius, tu ten pastoviai analizai, skaičiavime, tai tu savo sukuri daug įtampos iš to. Ja. Tai kas iš to, ta prasme? Tai žmogus yra biopsichosocialinė būtybė, tai ta prasme, tai yra dalis biologijos ir faktas, kad čia yra žiauriai svarbu, bet jeigu tave nuolatos lydės įtampa, galvojant apie sveikatos temas, čia yra netoks terminas ortoreksija. Okay. Iš esmės, tai yra, sakykime, supaprastinai pasakysiu, perdėtas noras gyventi sveikai, kad tiesiog tai jau tampa obsesyvu. Tai čia mes jau nebe sveikatą kalbam. Ta prasme, jeigu tu save ten plaki už kažkokius paprastus dalykėlius, kad ten, nežinau, vėliau nuėjai miegot keliom minutėm, tai... O kaip tu pačiam sekėsi su tuo tvarkytis, nes aš pamenu, vienu momentu tikrai buvai over visame, kad ten jokio saldamino nesuvalgysi, jokio ten tik tai reikiamų metų miegoti, ar pačiam tau kėlė, nežinau, streso visą tai, kad ir kaip pavyko susitvarkyti, nes aš esu ne kartą blūdinęs ties šituo klausimu, kad susinervuoju, kad per vėlai ėjau miegoti, arba overtinkinu labai, kad galiu aš šitą, nežinau, pyragaitį suvalgyti ar negaliu, ir tiesiog, tokiai būna, užsistresuoja, žinai. Šiaip labai įdomu, kad tu pastebėjai šitą dalyką, nes nežinau, ar daug kas pastebėjo. Aš manau, kad ta ortoreksija, tai pavadinkim, persirgau prieš kažkiek metų atgal.
Tikrai buvo per didelis fanatiškas noras lysti tas temas, ta prasme buvo ten etapas, 2 etapai buvo, ten vienas gal apie metus laiko cukraus iš vis nevartojau, kitas apie 1,5 metų buvo, tai tokių dalykų griežtai, fanatiškai. Ir gerai, kad pasveikau nuo to. Ta prasme, nes ortoreksija yra laikoma šiaip valgymo sutrikimu ir bėda ta, kad manau šiaip daug, taip kaip pasižiūri, sakykime, lietuvišką sveikatos influencerių padangę, tai mano subjektyviu matymu, tai daug tų žmonių yra ortoreksikai. Ta prasme, tikrai, pernelyg griežtos tos rekomendacijos yra. Ta prasme, kad nereikia iš sveikatos temos padaryti tokios nesąmonės. Ir dabar, pagrindinis principas yra toksai, kad jeigu 80-90% mitybos režimo ir kitų klausimų iš principo esi gerai susitvarkęs, tai viskas tvarkoj turėti ten tos 10-20% ir ten ar pramoginių maistų, ar ten tiesiog ten ir kažkurią naktį, ar ten 2 naktis per savaitę, ir mažiau damiegoti, jeigu tu ten, nežinau, turi kažkokių tiesiog emociškai kraunančių patirčių. Tai čia, man atrodo, labai svarbu tiesiog įsivest tokį principą, savo atsakyti, ar tikrai, pavyzdžiui, tiesiog, kad neišeitų į daug temų, čia gal tu vėliau paklausi, pasitikslinsi, ką norėsi, ne, bet bent 8% mityba. Ar gali laikyti, kad yra gera, neperdirbtais produktais, sveikesniais kažkokiais pasirinkimais? Nes jeigu taip, tai, tarsi, čekas didysis uždėtas, o toliau jau mes kalbam ten apie centų rankiojimą nuo žemės. Tai žmonės esam ir reikia ir papramogauti, ir kartais gal ir tą cukruotą ledą suvalgyti, ir nieko su to blogo nenutiks, jeigu bazė yra tikrai gera. Trumpas klausimas. Ar jau seniai sukasi mintis? Galbūt kažkaip jau reikėtų pradėti investuoti. Gal net jau pinigai atidėti ir dulka be darbo. Bet tas pirmas žingsnis vis atidėliojimas. Pažįstama? Tuomet duosiu tau sprendimą, kurio naudojasi pats ir kuris tiesiog veikia. Freedom24 investavimo sąskaita. Kodėl būtent jie? Nes viskas lietuviškai be jokių kalbos barjerų. Patogi programėlė, naudojimasis toks paprastas, kad net močiutė išmoktų. Įmonė kotiruojama Nasdaq biržoje, licenzijuota ir prižiūrima Amerikos SECO, SAISECO, Vokietijos BaFino. Galbūt tau tai tik pirmą kartą girdimi žodžiai, bet trumpai tariant, tai užtikrina tavo investuojamų pinigų saugumą. Registracija užtrunka tik 15 minučių, o užsiregistravus ne tik gausi prieigą prie 1 milijono akcijų ir ETF-ų tiek iš JAV, tiek iš Europos, bet ir nemokamai galėsi sekti mano daromas investicijas ir portfelius, kurie generuoja daugiau nei 20% pasyvių pajamų per metus. O registruojantis ir pasipildant sąskaitą per mano nuorodą, priedo gali pasinaudoti Freedom24 galiojančiais pasiūlymais ir gauti net iki 20 nemokamų akcijų dovanų, kurios jau nuo pirmos dienos dirbs tau. Taigi žingsniai paprasti. Spausk nuorodos aprašyme arba komentaruose, atsidaryk sąskaitą ir ją pasipildyk, pasiimk savo dovanas, sek mano daromas investicijas ir kurk savo pasyvias pajamas. Viskas, ką reikia padaryti, tai pradėti. Ir šiandien puikia diena tai padaryti. O mes tęskime toliau. Bet kaip tu pavyko pačiam pereiti per tai, ar darėjai kažkokius, nežinau, paskaitai kažkokią knygą, ar čia laiko reikėjo, ar kažkokią, nežinau, praktiką darėjai, ar šiaip kažkoks suvokimas atėjo, nes, man pačiam aktualus klausimas, aš asmeniškai susiduriu su tuo ir kai aš mažiau galvoju, tuo mano rezultatai būna geresni, kad kaip ir dabar dalinausi istoriją. Visą savaitgalį tiesiog neėmiau kompiuterio, buvo man nuostaba, aš nepamenu, kada aš visą savaitgalį būčiau neėmęs, neatsidaręs kompiuterio, nes šiandien atsidariau prieš susitikimą, žiūriu, bilietų pirkimas į Armin van Buuren, kur penktadienį nusipirkau, ar šeštadienį, nepamenu, kada buvo koncertas, šeštadienį gal. Tai ir tik tai šiandien atsidariau, visą savaitgalį prabuvau gamtoje, smagiai leidau laiką su draugais, su šeima, vakare sekmadienį dar suvalgiau mamos cepeliną virtą šaltibarščių ir mano skoras niekada nebuvo toksai geras tiek miego, tiek atsistatymo, tiek aktyviai, bendras skoras, žinai. Ir aš galvoju, plemba, negi čia man reikėjo tiesiog negalvoti apie dalykus ir nestresuoti ir iš karto taip staigiai pasikeitė. Taip. Ta prasme, nesu tikras, apie kurį tiksliai tu skorą kalbėti, ta prasme, kurios sistemos. Aura Ringo. Pats, kadangi nenaudoju, nesu galbūt tiek gerai įsigilinęs į šitą specifiką, ne, bet bendrai, sakykime, pavyzdžiui, vienas iš tų rodiklių yra HRV, ne? Jo.
nu tai jis, tarsi, labai aiškiai gali parodyti tendenciją. Nesakysiu, kad su šitais gadgetais visais labai tiksliai, ta prasme, ar ten žiedas, ar ten apyrankės, ten Whoop, Garmin ir taip toliau. Bet tendencijas gali parodyti ir šiaip labai greitai pasimato, kai tu tiesiog mažiau stresuoji. Nu, tarsi, labai staigiai viskas kyla į viršų, tai didelė dalis yra iš fiziologinės pusės, ta prasme, kaip tu miegi, kaip tu maitinies, ten ir kiti dalykai, bet yra ir ta psichoemocinė dalis. Ir vienareikšmiškai, ta prasme, va tokiems etatiniams persidirbėliams kaip tu, nu bent jau taip seniau būdavo, nežinau, ar ir dabar dar kažkiek tas išlikęs. Išlikė, jau biški geriau, bet ženkliai geriau, netgi taip sakyčiau. Kad vat, žmonėms, ne, kaip tu, yra žymiai sunkiau atsipalaiduot ir tas, kai kada gali net geresnį impulsą duoti, nei ten bandant, pavyzdžiui, miegą sutvarkyti. Nors aš tikiu, kad miegas ten praktiškai numeris vienas dalykas turi būti, bet kai kuriems žmonėms ne nuo to vis tik irgi pradėti. Tas streso valdymas, tas pakeitimas aplinkos, tas tiesiog atsijungimas nuo pasaulio, ką tu paskui čia labai stipriai gali sužaisti. Tai o tai kas tave patį labiausiai pakeitė kaip žmogų ir kaip sveikatos fanatą per pastruosius kelis metus? Žinai, įdomus tas dalykas, kad aš vakar buvau įsijungęs tą podcastą mūsų pirmąjį paklausyti, ką mes ten kalbėjom, plius minus, kad labai nesikartočiau. Ir galvoju, net jeigu tu tos pačius klausimus užduotum, aš dabar visiškai kitaip į juos atsakyčiau, daugelį jų. Tai man tiesiog tai pasignalizavo, kad progresas vyksta, kad tikrai žymiai daugiau žinių, patirčių sukaupta ir per tuos metus ir daug klientų naujų atsiradė ir ko tik nebuvo. Bet iš esmės man daugiausiai pokytis turbūt vyko per tai, kad pradėjau daug giliau į mokslą lyst. Sakykime, anksčiau būdavo aš kur, ir čia buvo mano klaida, ir aš tikrai praeitį esu nesąmonių prišnekėjęs ir nebijau to prisipažinti, kad būdavo pasiimu kažkokį žmogų, kuris lygtai ir yra autoritetas, kažkokioj temoje, nežinau, mityba, tarkim. Ir matau, kad tikrai pagrįsta, tikrai viskas teisinga, ir po to net nebetikrini jo kitos informacijos sakomos, nes tą žmogų jau prilyginė autoritetui. Ir gaudavos, kad, sakykime, ten vienas geras, antras, trečias dalykas ir įsiveli netikrinį informacijos, įsiveli tokius dalykus, kur visiškas pseudomokslas, visiškai kažkoks nuomonių, tiesiog savo reiškimas ar tiesiog pasiėmimas anekdotinių kažkokių nutikimų, kur ten galbūt būna vienam žmogui ten iš 1000 ar iš 10 000 ir tiesiog pritempinėjama tiesa. Tai esu pats anksčiau įsivėlęs į, sakykime, tokį pseudomokslą, o ko pastaruoju metu jau nedarau, stengiausi maksimaliai nedaryti. Tiesiog lyst giliai į meta-analizės, į sisteminės apžvalgas. Labai iš tikrųjų gyvensenos medicinos studijos daug čakrų padėjo atverti ir kaip dar geriau tą informaciją susirasti, nes iš tikrųjų tą tikrai mokslą nėra taip lengva skaityti. Aš įsivaizduoju. Jo, tai man konkrečiai, sakykime, būtent tas gyvensenos medicinos tyrinėjimo laukas, jis labiausiai lėmė tą pokytį. O kaip atsirinkti tą informaciją, kuri yra taip tiesiai šviesiai, žinai, nebijant tų aštrių temų, nenupirkta kažkokios farmacijos kompanijos ar kažkokios maisto pramonės industrijos, kad kaip mes praeitam podcast'e diskutavom apie alkoholį esantį kažkokį, aš nepamenu, kaip jis vadinasi. Alkoholį esant medžiaga resveratrolis. Jo, kuris salė ten jo išgersi, vynė yra ir čia vyno turė viena nekenkia, nors realiai ten turi išgerti 5 litrus gal ar kiek, kad ten kažkokį reikšmingą kiekį gautum. Ir kažkas remiasi tokiu tyrimu, nes parašė mokslininkas, netyrėjas kažkoks tai ir galimai jis tiesiog buvo nupirktas alkoholio industrijos ir tiek. Tai kaip pats atsirinkti tą informaciją ir kaip galbūt žmogui tikrinti informaciją visame šitame jos lobyne? Geras klausimas ir manau, kad paprastas žmogus jis vis tiek neišgirs to, ką aš čia dabar pasakysiu. Galbūt labiau su sveikatinimu susijęs specialistas labiau čia išgirs, bet tai irgi gerai, nes po to vis tiek ta info skleisis, ar ne? Tai vienas dalykas, sakykime, nueiti kažkokią tai tyrimų bazę. Sakykime, čia populiariausias variantas PubMedas, ne? Kaip vadinasi? PubMed. PubMed, ok. ResearchGate, Cochrane, ta prasme yra ten įvairių tų bazių, kur pasižiūrėt. Tai, sakykime, nueini į PubMedą, pasižymi tos raktažodžius, kas tau yra aktualūs. Tiesiog, nežinau, badavimas ir fizinis aktyvumas. Tiesiog intermittent fasting and physical activity.
Išsifiltruoja, sakykime, pastarųjų 5 metų, pasižymi meta-analizės, pasižymi sisteminės apžvalgas, pasižymi dar, kas tikrai gali būti aktualu, randomized control trials. Vadinasi, nes tiesiog mažiausia tikimybė sufeikiant kažkur. Kohortiniai tyrimai vėlgi gali duoti tam tikrų įdomių perspektyvų. Tai va, bet, sakykime, paimsiu galbūt tą rakursą meta-analizę, nes mažiausiai šansų sugribauti, tai tiesiog yra tyrimas, kai yra apžvelgiama daug iškart vienu metu ir bandoma surasti kažkokios tai tendencijos. Nes kur atsiranda bėda, būtent kai yra paimamas vienas specifinis tyrimas ir jo išvados eskaluojamas, kad čia išgelbės dabar pasaulį. Bet jeigu pasižiūri, sakykime, aplink tą temą, kokią tu ten tyrinėjai, yra kaip pavyzdys, nežinau, 120 tyrimų padarytų. Ir ten pagal tam tikrus kriterijus filtruojama, kad gal ne visi iš tų tyrimų tinka, sakykime, atsakant į tą klausimą, kuris yra iškeltas. Ir, pavyzdžiui, lieka ten, nežinau, sakykime, 70 tyrimų. Ir iš tų 70 tyrimų išvadų jau yra filtruojama konkreti informacija, kas dažniausiai atsikartoja. Ir tai yra vienareikšmiškai žiauriai teisingesnis būdas savo atsakyti, kur čia tiesa yra, ar bent kuria linkme, negu kad pavienis tyrimas. Okay. Tai reikalauja laiko ir aš suprantu, kad paprastas žmogus beklausantis to turbūt nedarys, ne? Bet vėlgi tada galbūt paieškot žmonių, kurie apie tai kalba. Nes, ta prasme, kiek yra nesąmonių, kiek šitam sveikatinimo pasaulyje yra nesąmonių. Aš galiu vieną... Aš norėjau, prašau. Šįryt, ta prasme, prieš atvažiuojant pas tave, tiesiog Messengerį įsijungiau, ten kažkam parašyt, ir ten story užkliuvo, aš pats ten vis pasidalinu, ten irgi, vis tiek pasižiūrė, maždaug kas ten palaikino, kokios reakcijos ar ne. Ir tiesiog vienos pažįstamos trenerės stories pasidalinusi, jinai yra buvusi pas mane kažkada mokymuose, kai aš apie judesį vesdavau. Čia šiaip gan nefainas dalykas iš tos perspektyvos, kad trenerė jinai atrodo labai gerai. Tai vienas turiukas, kaip jinai ten su bikiniu ten pozuoja ir jo, tikrai atrodo gerai, ne? Antras stories, kaip jinai pasidalinusi, žinutė tenais maždaug taip skambėjo, kad lašiniai yra geriausias būdas detoksifikuoti organizmą. Okay. Ir nors aš galvoju, ką čia dabar, žinai, pasispaudžiu žiūrėt. Ir ten, ta prasme, aš padarysiu atskirą YouTube'ės video apie tai. Nes man atrodo, reikia tokius žmonės kelti viešumą, kad, aš tikiuosi, kad gal bus aiškiau truputėlį, kaip atsirinkti tą informaciją. Ir tenais moteris tiesiog kalba, kaip aš ir rytais atsikeliu, kaip aš suvalgau lašinių, suvalgau kiaušinį ir tai bus nuostabu jūsų ten tulžies pūsliai, nesikaups akmenys, kas yra iš tikrųjų, kaip ir tiesa, bet čia yra dalis tiesos tame. Meskite mane tos tulžies akmenys, bet aš jau geriau, turėsiu juos, negu mirsiu nuo širdies smūgio, kuris bus įtakoje kiekvieną rytą pusryčiaujant būtent taip. Tai ką tu nori pasakyti, kad jeigu tu gauni kažkurioje vietoje ten 20% rezultato iš kažko, ne, gali būti, kad tu gauni 80% kažkokio blogio, apie ką net nepagalvoji. Aš taip supratau? Ta linkme mes kalbam. Tikrai taip. Kad, realiai tiek, pavyzdžiui, rusų propaganda kaip vyksta, tiek sveikatinimo pasaulyje ta propaganda kaip vyksta, kad paimama dalis tiesos, tada tiesa, kuri kažkam yra paranki ten reklamuojant savo produktą, paslaugą, truputėlį pagražinama, o to, kas, pavyzdžiui, šiuo atveju mes kalbame apie sočiuosius riebalus, cholesterolį, kur šimtai, nepabijosiu, meta-analizių yra pasakę, kad čia blogai, čia nereikia su to persistengti, turi būti protingumo kriterijus. Ne, tai apie tą mes tiesiog nepakalbėsim. Ir sekantis storis, rūkyti lašinukai, pirkit pas mane. Iš to serijos būna.
Tai klausyk, manai, sakai, nagrinėjai, bet daug tyrimų duomenų bandėjai pastryti kažkokias analizės ir nuo praeito mūsų podcast'o nemažai dalykų pasakotum galbūt kitaip, ne? Tai gal tu gali pasidalinti, kas tau tokio, žinai, nusprogdino smegenis pastaruoju metu, ką galvojai visiškai priešingai arba kalbėjai galbūt visiškai priešingai, o dabar išėjo kažkokie galbūt naujesni tyrimai arba tu juos suvedėjai kažkokią sistemą ir padarėjai atitinkamas išvadas, ką būtų įdomu išgirsti visiems. Dalinai aš jau dabar užsiminiau. Ta sočiųjų riebalų tema. Jeigu taip žiūrėt, kai aš pradėjau kažkada mokytis, tai buvo sakoma, kad, nu, čia tikrai blogai ir ten, žodžiu, ir vardėjami dalykai, kodėl tas blogai, ne? Kas yra sotieji riebalai, dar įvesk visiems, kad būtų aišku, iš ko jie dažniausiai yra gaunami. Sotieji riebalai daugiausia bus gaunami iš gyvulinės kilmės produktų, tai prasme, ten labai daug bus mėsoj, ypač raudonoj, ten perdirbtoj bus, riebesnė, ypač lašinukuose, pavyzdžiui. Gyvuliniai kiti produktai, ten, sakykime, sviestas, grietinėlė, kiaušiniuose bus šiek tiek. Esmė ta, kad, čia tarsime, čia nėra praktiškai nėra net dėl ko ginčytis, bet kad tai daro įtaką širdies ir kraujagyslių sistemos klaidoms, pavadinkime, ne, ir daugybė kitų lėtinių susirgymų dėl savo kuriamų uždegimų, skatinamų uždegiminių procesų, bloginamos žarnyno būklės, epigenetinių pokyčių. Apie kiekvieną galim vėliau ir detaliai pasikalbėti, ne, bet esmė, ką noriu pasakyti, kad kažkada buvau girdėjęs, kad yra taip, sakykime, aš tuo metu dar nemokėjau skaityti to mokslo, tai vis laik tas kelia klausimų, nes vieni kalba vienaip, kiti kalba kitaip. Tada tiesiog išgirdau tų influencerių, kurie kalba, kad ten keto labai gerai, kad ten carnivore labai gerai, kad ten nežinau, ten koks tas pats Jordanas Petersonas ar ne, kuris šiaip nėra nevelnio, jis niekaip su mityba susijęs, bet jisai žmogus yra labai įtakingas ir jis sako, aš valgau tik jautieną. Ir viskas. Ir ten gal kažkiek ten žalių daržovių. Ir jam ten, kiek ten dalykų gyvenime išsisprendė, ir jo dukra išsisprendė. Ir, tarsi, kai žmogus turintis milijoninę auditoriją, bet nesantis specialistas toj temui, jis gali padaryti daugiau žalos, nei naudos realiai. Bet žmogus labai protingas, ta prasme, ten profesorius, ten psichologas, ten, ta prasme, milijonams žmonių padėjęs, tu kažkaip nebepakvestionuoji tiesiog. Tu priimi tą, kad, gal čia yra kažkas, ko aš nežinau, ir tada tu tiesiog užsikabini toliau į tą triušio urvą lyst, kad kodėl, ieškai pagrindimo, kodėl tai yra gerai. Ir tiesiog, sakau, tas vyksta per tokį net filtravimą, būtent tų meta-analizių lindimas į pavienius tyrimus. Ir tai aš vienu metu pats buvau strigęs ir keto išbandęs ir kitus dalykus, kur čia galima net turbūt su šiandieniniu mokslu teikti, kad čia yra patys blogiausi sprendimai, ką tu gali pasimti kaip savo mitybai. Ir aš nekalbu apie pavienius atvejus, kuriuos palikim analizuoti turbūt dietologams. Kur... Baltymai ir riebalai yra ilguoju laikotarpiu, jeigu tu kalbėjai apie keto mitybą, kad tik baltymai ir riebalai. Keto pagrindas bus ten 70-80% bent jau riebalinės kilmės produktai, toliau ten apie 20% bus baltyminės ir ten maždaug 5% bus tik iš angliavandenių. Ir to pasakoj mes turim krūvas lėtinių ligų ir susirgymų, kurios vystosi. Aš sakau, nekalbu apie tos pavienius atvejus, kur galbūt būtų verta apsvarstyti, tai įtraukti, bet vėl kalbantys su gydytojais, dietologais, onkologais ir panašiai, kur tam tikrų ten onkologinių ligų atvejai, pavyzdžiui, ten glioblastoma, esu radęs pagrindimo, kad galbūt, sakykime, ten tokie galbūt labiau žemiški tokie policistinių kiaušidžių sindromas, epilepsiniai kažkokie dalykai, tam tikri neurodegeneraciniai sutrikimai, galbūt būtų verta tai apsvarstyti, bet sveiko žmogaus virtuvėje, tai tiesiog yra blogas pasirinkimas. Nes kur čia atsiranda problema? Dažnai žmonės kodėl imasi ten tokios keto ar carnivore, nes sako, bandau susitvarkyti ten su padidėjusiu svoriu, niekas nepadėjo, čia pradėjau keto, bam, ten viskas, ten kilogramai tirpsta, žmogus džiaugias. Fantastika. Tarsime, o realiai, jeigu žiūrėtos psichologinius motyvacijos mechanizmus, tai kas ir paskatina žmogų toliau nert gilyn ir
sakykime, įsitikint to teisumu, tai vat būtent tas žemai kabantis obuolys man pasisekė. Kažkas pavyko, motyvuoja toliau lys gilyn. Nukrito dar kilogramas, reikia tęsti. Ir žmonės tą tiesiog tęsia metus, 2, nors ten jau, pavyzdžiui, stebint metaanalizės, maždaug ties 6-7 mėnesių riba prasideda daugiau žalos kūnui negu naudos. Jeigu dar pirmąjį etapą dėl metabolinės sveikatos tam tikrų niuansų sutvarkymo, galbūt ir gerai tas, bet ilgainiui, sakau, čia yra visiškas traukinio nuvažiavimas nuo bėgių. Iš esmės, ką noriu pasakyti, kad net jeigu ir mes tą patį svorį, yra gerokai sveikesnių ir tvaresnių strategijų, nes labai svarbu, kad jeigu problema yra pa žmogų būtent tokia, savo užduot klausimą, ar tai, ko aš imsiuos, tai yra tvaru. Nes, tarsi, lengva įsikipti kažkokios dietos, bet kiek laiko laikysies dietos žmogau? Esminė vieta, kad jeigu vėl žiūrėt dabar porą metaanalizių naujausių, kurie žmonės virš 3 metų išlaiko numestą svorį. Tai 2 dalykai juos sieja. Okay. Pirmas dalykas, kažkokia tai nuolatinė kontrolė. Vadinas, ar lipti ant tų svarstyklių, ar matuotis apimtis, ar turėti kažkokią atskaitomybės bičiulį. Kažkaip matuoti, ne? Kažkaip matuoti, kažkaip sekt, nes yra vienas dalykas, kad aš čia gerai jaučiuos, fainai, ten įlindau į tą suknelę, kur norėjau, ten selfie pasidariau, ten Instagram postą padariau, kaip čia fainai, numečiau 30 kg. Va čia yra bloga motyvacija. Ta prasme, kad čekas užsidėtas, o po to maždaug galiu grįžti į tą patį režimą, gyventi taip, kaip ir gyvenau. Iš to seka daug problemų, dėl ko tik tarp 5 ir 10% žmonių po 3 metų išlaiko tą numestą svorį. Tai va, pirmas dalykas, tie matavimai visi, sekimai, nes jeigu tu lipi ten, nežinau, ant svarstyklių kartą į 2 savaitės, tu už 2 savaičių turi grįžtamą į ryšį, kad gal kažką kitką reikėtų daryti, o ne tada, kur ten jau plius ten, tarkim, 7 kg ir ir nusivylimas savim, ir vėl negerai, ir vėl kažkokių dietų ieškojimai ir panašiai. Tai va, čia tas vienas dalykas, bet mano nuomonė antrasis yra gerokai svarbesnis. Ir tai yra asmenybės pokyčiai. Vėlgi, esu apie tai video irgi daręs, vienas pirmųjų pas mane YouTube'ai buvo. Bet tie, kurie po 3 metų būna numetę svorį, aš nekalbu apie tai tik teoriškai, aš ir pats esu tų žmonių tarpe, kur jau virš 3 metų daugiau kaip 20 kg nusimetęs. Vadinasi, asmenybė yra tiesiog kitokia. Man dabar ten pasimt kažkokį varvantį burgerį ir kišti save, man tiesiog atrodo neteisinga. Aš suprantu, kad man iš to nebus naudo. Tarsi, man bus pasitenkinimas 10 minučių maks ir po to nebus. Tarsi, tai dar gerai, kad sakykime, aš esu sakęs, kad kažkiek pramoginio, ne to maisto gali būti, tai protingumo kriterijus, viskas tvarkoja, bet aš tiesiog žinau, kad, aš nesijausiu gerai, vis tiek, galų gale nesijausiu gerai. Ir vadinasi, kad, pavyzdžiui, man anksčiau ten, nežinau, valgyti kažkokių tai salotų pasidarius atrodavo kaip kažkokia nesąmoninga tema. Kam čia dabar stovėti, vargti tas salotas, tą drožtą, ne? Dabar man tiesiog skanu. Aš nueinu į restoraną ir, man faina tas. Ir aš tiesiog visą savo gyvenimo būdą asocijuoju su, pasikeitusią asmenybę ir man tiesiog tas praeities gyvenimas atrodo svetimas. Ir labai tas vienyje to žmonės, kurie po 3 metų būna išlaikę numestą svorį. Viskas skamba labai puikiai ir nuostabiai, tik tai mes turim didelę problemą. 3 metus. Ne? Kažkas žiūri šitą podcastą ir turi, tarkim, viršsvorio, ne? Ar kažkas, tarkim, pamėgino tą pačią ten keto mitybą, atsisakė angliavandenio, net kas davė trumpuoju laikotarpiu rezultatai yra matomi, ne? Bet tęsti visą tai 3 metus, reikia ir nuoseklumo, ir sutvarkyti savo psichologiją, ir palaikymo galbūt kažkokio. Tai kokią va tu sakai, kad šitaip gal geriau nedaryti, nes ilgojo laikotarpiu gali būti ir atoveiksmis į blogasis, ne? Tai ką patartum žmogui, kokios mitybos laikytis ir kokius tokius tips and tricks daryti, kadangi pats atsisakėjai, nusimetėjai didelį nemažo kūno svoris, apie 20 kg, žinai, ir jau 3 metai esi tinkamam kelyje, ne? Tai kokie tavo būtų patarimai žmogui, kuris nori eiti to keliu? Gerai, iš tikrųjų, kad patikslinai, nes čia svarbu paminėti, kad asmenybės pokyčiai tai yra susijęjami su to, kad tu tiesiog esi kitoks žmogus, ar ne? Vadinasi, kad tai nėra
tai nėra apie dietą. Tai nėra, kad aš imuos dietos ir viskas. Čia klausimas, ar aš galiu tokios dietos laikytis visą gyvenimą. Nes tiesiog, irgi, nežinau, ten pradėti sportuoti, pradėti geriau miegoti, ar aš noriu taip visą gyvenimą daryti. Nes dabar, sakykim, geras tas yra iššūkis ten, aš prie tam podcast'e atsimenu, pasakau, kad ten išsikelt savo 30 dienų miegoti po 8 valandas, ar ne? Labai viskas super, bet jeigu po tų 30 dienų nebus kažkokių išvadų padaryta. 30 dienų praėjo. Ir vėl po 6 varom. Kas iš to? Tai čia būtent gera mitybos strategija individualiai, kiekvienam jinai bus skirtinga, bet čia esmė yra atsakyti savo, ar tai tvaru, ar tai gali būti visam gyvenimui. Nes kad keto laikytų žmogus visą gyvenimą, tai iš vis neįmanoma. Ta prasme, tiesiog tas žmogus nuo medžiagų trūkumo jis numirs kažkada. Ta prasme, čia aš labai taip skambiai pasakiau, bet taip, praeis keli metai, tiesiog, kažkas nutiks. Sakykime, kokie uždegimai kūne reikšis, kaip bus sugadinta žarnyno mikrobiota, kiek bus padaryta epigenetinių pokyčių, tai vienareikšmiškai ves į kažkokią prastą lemtį, kol nebus padarytos išvados. Tai vėlgi, ar tai tvaru, ar tai gali būti visam gyvenimui? Aš pažįstu vieną žmogų, kuris 2 metai jau turbūt valgo tik mėsą. Daugiau nieko kito, jokių angliavandenių, jokių daržovių, praktiškai, ta prasme, 90% mitybą sudaro jautiena. Vėlgi, labai svarbi analizė išsami kiekvienos situacijos, nes galbūt žmogus irgi ten, kaip ir tas pats Jordanas Petersonas, tiesiog autoimuninės ligos, kur tu turi eliminuoti praktiškai viską tam, kad po to po truputėlį įvedinėti ir žiūrėti tiesiog, kas tave trigerina, kas toliau iššaukia uždegimus ten, visokius ten išberimus, odos neštėjimus, sąnarių skausmus, galvos skausmus, ten rūkant smegenų, daug tokių požymių, ne? Dabar 2 metai, vėlgi, aš to žmogaus nepažįstu turbūt, bet 2 metai tai yra tikrai skamba kaip per daug. Ir vėl aš nukeliu klausimą, bet čia irgi, sakau, gydytojai dietologai šitą darbą dirba, kad aiškintis, kaip po truputėlį sugrąžinti tą mitybą, jam tinkamesnę, nes nepaims iš jautienos visko. Galų gale, vėlgi, mūsų fiziologija skirtinga, kažkas truputėlį daugiau tos mėsos galės valgyti, kažkas ne. Labai svarbu objektyviai stebėti ir kraujo rodiklius, ir savijautą sekti, ir tiesiog kitus kūno požymius. Nesakau, kur čia problema būna, kad įkrenti tą triušio urvą ir tu vis ieškai informacijos, kaip pateisinti tą. Nes aš tikiu, ta prasme, kad dabar tą žmogų čia, sėdėtų jisai, aš jį paklausčiau, tai jis, milijoną argumentų turėtų, kodėl taip maitintis. Bet tiesiog, jeigu dabar eiti ten, sakykime, per, kad ir standartinius sveikatos klausimynus, ar tu jauti tą, kaip jauties čia, būtų žiauriai daug iksų. Ta prasme, nes tikrai jis negyvena, ar jie negyvena kokybiškiausią gyvenimo, kokį galėtų. Tikėtina. Vėlgi, sakau, svarbu individualiai gilinti. Ne kartą paminėjai ir pats sakėjai, kad aš esu kitoks žmogus, ten po 3 metų būni kitoks žmogus, reikia laiko, vyksta pokyčiai, kad mūsų yra skirtinga genetika. Ar tikrai tuo pats tiki, ar labiau mes turim pakalbėti apie tai, kad tiesiog keičiasi žmogaus žarnynas, žarnyno bakterijos, kas čia gali padaryti milžinišką įtaką, nes jeigu tavo mityba buvo, nežinau, daug junk foodo, perdirbto maisto ir dabar daug yra skaidulų ir mikrobiota pasikeitė, yra netgi, mes prie tam podcast'e šiek tiek buvom lietėsi moksliniai tyrimai tame, kad tai žmogaus oksitocinas ir visi laimės hormonai gali priklausyti labai stipriai nuo to, kokios yra tavo žarnyno bakterijos. Su žarnynu serotoninas. Serotoninas, teisingai. Taip. Ne, aš čia ekspertas, žinai. Tai aš čia galbūt atsakydamas pasiremsiu būtent gyvensenos medicinos lauku, nes realiai yra išskirtos kaip ir 3 esminės problemos, kada tiesiog organizmas veda save į didelius uždegimus ir taip skambiai pasakysiu pražūtį, ar ne. Tai pirmas dalykas ir yra mikrobiotos pokyčiai. Tas pirmasis mechanizmas ir natūraliai tu iš jautienos tiesiog negausi skaidulinių medžiagų, ta prasme, ten tiek tirpių, tiek netirpių polifenolių, ten įvairių vitaminų, mineralų,
daugybės medžiagų, kurios yra palankios organizmui ir leidžia tiesiog mažinti tos pačius uždegimus, ar ne? Tai esmė ta, kad kaip dabar, tu prieitą kartą, man atrodo, šitą ir paminėjai, kad ir yra tas ir mokslinėje literatūroje teigiama, kad dabar jau žarnynas yra prilyginamas panašiam svarbumui kaip ir smegenys. Iš esmės, nu, tai kad jos sveikata būtų gera, tai kertinis faktorius yra įvairovės kuo daugiau, maistinės įvairovės. Vadinasi, kad jeigu dabar pasižiūrėt vėlgi tos naujausius tyrimus, tai kas yra teigiama, kad jeigu 32 skirtingus skaidulinių šaltinius per savaitę bent jau suvartoji... Kas yra kosmosas šiaip eilinio žmogaus mityboje, tai... Papasakosiu, kaip tai padaryti, kad nebūtų kosmosas, ar ne? Bet jo, man pirmą kartą irgi aš kai perskaičiau, man baisiai nuskambėjo. 32 per savaitę, ten skirtingų vaisių, daržovių, ankštinių, riešutų, sėklų, ne, ten, kaip tą padaryti, ar ne? Nėra taip sudėtinga, kai tam tikrus hekus turi, aš duosiu jos. Esmė ta, kad, vadinasi, žarnyne yra tiek gerosios, tiek blogosios bakterijos, ne? Ir kurias mes šersim, nu, va čia, nuo to ir priklausys, kaip mes realiai jaučiamės, nes tiek tas pats serotoninas, tiek kitų mechanizmų. Kaip tam istorijoje, kur visą laiką žmogaus viduje kovoja du vilkai, gerasis ir blogasis, ne? Ir kuris laimi, tai tas, kurį maitini, tai čia tiesioginė prasme. Jo, labai gera metafora šitą, visiškai. Taip, tai tiesiog turėdami pakankamai įvairovės mes leidžiam toms gerosioms bakterijoms dauginti savo kolonijas. Nes nėra taip, kad mes neturim tų bakterijų. Tikėtina, kad anksčiau, vėliau per gyvenimą mes jų visų kažkiek gavome, gal visų irgi taip negaliu sakyti, čia per daug dar ir neiškumų moksliai yra šitų klausimų, bet esmė ta, kad daugelį tų palankių mes turim. Tiesiog jų kolonijos yra antiek nykstamai mažos, kad nu, jos nedominuoja, ne? Ir paradui diriguoja tos blogosios, kur, sakykime, nežinau, ten vieną ant tos pačios jautienos gyvenant, kas yra raudona mėsa, tai raudona mėsa, jinai labai skatina žarnyne sintetinti tokį junginį kaip, nuskeiksiu, trimetil-amino oksidas, kuris yra vienas pirmųjų tokių karžygių ardančių kraujagyslių sineles. Aš labai supaprastintai kalbu, bet, ta prasme, čia, nu, uždegimams laisva erdvė skleistis. Okay. Tai va. O dabar skaiduliniai šaltiniai jie daro priešingą efektą. Tai vadinasi, 32 gali skambėti kaip labai daug ir nevarykim Dievo į medį, galbūt žmogui, kuris iš vis jo, sakykime, skaidulinių šaltinių repertuaras užsibaigė ten, nu, kaip kartais aš, kai imuos coachingo su žmonėm, man sako, nu, valgau tam pomidorus, agurkus, nu, gal ten ridikėlį kokį kartais. Iš principo viskas. Nu, gal bent 10 galim kokių per savaitę įstraukti. Nu, po 2 per dieną. Nu, 15 galbūt, ar ne. Bet lifehackas čia gali būti paprastas. Ir čia kiekvienam, čia labai praktinė rekomendacija, kas klausysit, labai skatinu kažką tokio savo namie pasidaryti. Dedikuot ar atskirą lentyną, ar atskirą stalčių, kur būtų sudėti paruoštukai, taip vadinu. Kur galėtų būti, pavyzdžiui, stiklainiukų, nežinau, 10, 20, kiek ten telpa, kiek turi erdvės, skirtingi riešutai, sėklos, prieskoniai įvairiausi, irgi daug pakelių visokių. Tai elementariai, sakykime, aš duosiu pavyzdį va savo rytinės košės, kad toks praktinis būtų. Ne visada būna košė, bet pastaruoju metu ypač padaugėjo to. Vėlgi tą patį mokslą įsigilinus, kur anksčiau galvojau, kad, nu, nesąmonė, čia tie angliavandeniai, nereikia persistengti irgi, bet, nu, panašu, kad yra priešingai. Vėlgi, nu, čia individualumų yra. Tai, sakykime, iš vakaro užsimergiu avižas, per naktį pabūna, ryte tiesiog tą skystimą nupili, vadinasi, nes yra ir antimitybinių medžiagų, kurios jos mirkant išeina. Okay. Tai vadinasi, jas nupilam, tada tiesiog užsipilam, nu, taip grubiai per pirštą virš jų ir užverdam. Tai vienas dalykas, kad tiesiog žymiai greičiau pasigamins jos pamirkytos, ten nereikia stovėti, ten maišyti labai daryti kažką. Ir tada, kai jau yra baigta, tai tiesiog vat, atsidarai tą stalčių ar iš tos lentynos ir trauki. Žiūri, kokių ten, nežinau, sezamo sėklų. Opa, įsiberi. Įsiberi ten, nežinau, saulėgražų. Įsiberi kažkokių migdolų galbūt.
Tada pasiimi ten kažkokių prieskonių, kas tau ten patinka. Gal truputėlį ciberžolės, gal truputėlį cinamono, gal kakavos kokios įsiberė. Ir, sakykime, vien tai, ką aš dabar čia išvardinau, tai, jei neklystu, 7 skirtingos jau gavosi skaidulinis rūšis. Nes mes nekalbam apie tai, kad reikia labai didelių jų kiekių. Jo. Svarbu, kad bent po truputėlį racioną įsivestų ir tai jau būtų paskata toms gerosioms žarnyno bakterijoms, plės savo kolonijas. Tai va, žiūrėkit, vieni pusryčiai 7, sakykime, pietus, vėl aš dar gal kokias 6 gavau, vakarienė dar kokias 5, ar ne? Tai kas čia gaunasi? 18. Praktiškai per 2 dienas tokiu tempu galima susirinkti, ką reikia per savaitę. Tai kai tai pradedi žiūrėti, nebėra taip sudėtinga, bet sakau, pasidarykit paruoštukų. Ok, tai kad tuos paruoštukus pasidaryti. Visi žmonės šiais laikais maksimaliai skubantis, ne, turi darbus, turi vaikus, turi kažkokius hobius ir ne kiekvienas yra pametęs galvą dėl savo sveikatos, mitybos ir taip toliau. Tai kokie būtų tokie tips and tricks iš tavo pusės, bet jeigu uždarinėjant mitybos temą, ne? Ką vat ryte, pietums, vakarieniai, kaip susirinkti daugiau tų skaidulinių medžiagų, nes mes jau priėjom išvados, kad mityba turi būti kaip įmanoma įvairesnė, kaip įmanoma daugiau skirtingų skaidulų ir tokiu atveju kaip ir turėtume turėti mažiau problemų. Kalbant apie skaidulas, tai pagal Pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijas 25 gramų reikia moteriai, suaugusiai, ir 38 gramų reikia vyrui. Vidutinis lietuvis suvalgo apie 10 gramų tik tai skaidulų. Tai ta prasme, kad yra didelis trūkumas, ne? Ir dėl ko aš ir sakau, kad tie paruoštukai gali būti labai praktinis momentas ir jis visiškai nereikalauja laiko, kur tu žinai, kad yra lentynėlė, ar į tą košę, ar į salotas, ar į jogurtą, ar į kažkokį kitą patiekalą, tu tiesiog užsiberi. Tai iš principo... Taip pavardink daugiau tų paruoštukų, kad žinai, kas tokio nebūtų taip, kad greitai sugenda, ne? O galima ten savaitę, 2, o gal net ir ilgiau laikyti, kad per tiek laiko aš tikrai galbūt prisiminsiu ir tą stalčių bent jau kartą, ar ten lentynoje bent kartą, ar per 2 kartus per savaitę kažką gaminantis pasidarysiu. Taip, tai čia yra žymiai paprasčiau turbūt nei dabar pats galvojai. Tiesiog, sakykime, pradžiai nusipirkti 14 ten stiklainiukų vienodų, bent tiesiog pasakysiu, kaip pas mus yra lentyna. Ir yra vienam stiklainiukė migdolai, lazdynai, anakardžiai, pekano riešutai, ten bertoletijos, toliau, ne, ten saulėgrąžos, linų sėmenys, sezamai, balti, juodi, čijos, sėklos. Žodžiu, daug skirtingų rūšių čionais, ne. Ir va tas gal ir fainai, kad ir valgau lygtais panašią tą rytinę košę, bet įsiberiu vis kitką. Kiekvieną kartą skonis yra vis kitoks ir įvairovė, yra irgi vis kitokia. Tai, sakykime, ten kokie linų sėmenys, ne, juos galima su ta pačia kavamalė ar ten blenderiu kažkokį taip vieną kartą taip tokį trumpą permalimą padaryti. Nes dažnai būna su sėklom, kad jeigu mes jų neperkandam arba nebūnam prieš tai išmirkę, tai labai tikėtina, kad kaip suvalgiam, taip jos ir išeis lauk. Tai, sakykime, tai tas paruoštukas tiesiog ir gali būti, sakykime, tų pačių linų sėmenų, va toksai. Kitas paruoštukas gali būti, kur tu tiesiog, sakykime, iš vakaro merki ten kropas kažkokias, tai gal tu užmerk ir kelis riešutus. Bet aš norėjau klausti, aš esu girdėjęs, kad reikia mirkyti riešutus, nes jeigu nemirkai, tai iš jų naudos daug nepasiimi. Netiesa, kad nepasiimi naudos, pasiimi. Tiesiog, sakykime, mirkimas jis padeda tiek toms antimitybinėms medžiagoms išeit lauk ir gerėja pasisavinimas. Tas angliškai terminas yra bioavailability. Nežinau, kaip čia biologinis pasiekiamumas, kaip tiksliai išversta, ne? Esmė ta, kad, pašalinam to, kas nereikalinga ir pagerinam įsisavinimą, kas bus reikalinga. Tai, sakykime, truputėlį pamirkyt, jeigu mes ten kalbame apie kokias čijas sėklas ar kitas kažkokias smulkės sėklas, tai bent 15 minučių kokių pamirkyt. Jau bus ta želė konsistencija. Tai geresnis pasisavinimas bus. Nesakau, jeigu mes neperkasim, nemirkę, tai, iš to naudos tada nelabai bus. Ok. Užduosiu tau tokį klausimą iš finansų pusės, noriu šiek tiek paliesti ir finansų temą prieš judant į kitas temas. Tai įsivaizduok, kad tu sudarinėjai savo investicinį portfelį, ne? Bet iš
tavo akcijos ar fondai vadinasi miegas, mityba, ten vitaminai, sportas, nu kažkokie va tokie dalykai. Tai kaip tu sudarytum savo investicinį portfelį, jeigu kalbam apie sveikatingumą, kokie būtų, nežinau, 5 dalykai ir proporcionaliai, kiek investuotum į šitą, kiek investuotum į šitą, kiek investuotum į šitą. Aš čia atsakant pasiremsiu savo klientų patirtim. Manau, būtų visai geras rakursas. Didžiai daliai, nuo ko reikia pradėti? Būtent nuo miego sutvarkymo. Numeris 1 dalykas, nes elementariai geriau pailsi, tavo geresnė būsena, tu priminėjai geresnius sprendimus tiesiog dienos eigoje. Tavęs nevaldo hormoninės audros, sakykime, tiek nėra įgalinamas, pavyzdžiui, alkio hormonas grelinas, sakykime, apskritai hormoniniai sistemai, geras miegas tai yra tiesiog raktas, sakykime, kur gali sutvarkyti tiek dalykų, kur po to tau net nebereikia tiek lyst, pavyzdžiui, mitybos temą, nes tu natūraliai tiesiog valingesnis, geriau sprendimus priimi. Gerai, pakalbėkime atvirai. Kiek dar lauksi, kol kažkas susitvarkys savaime? Įsivaizduok, ateina diena, kai tu turi aiškią strategiją, žinai, ką darai su savo pinigais, tavo kapitalas ir pasyvios pajamos auga ir pirmą kartą jautiesi saugiai, kad finansai yra tavo kontrolėje. Jeigu tai skamba kaip kažkas, ko norėtum, aš noriu tau padėti tai pasiekti. Ir tai yra visiškai įmanoma, tai reikia vieno žingsnio. Tiesiog spausk nuorodą video aprašyme arba užsuk į puslapį pociūnas.lt ir užsiregistruok į konsultaciją. Mūsų komandos konsultantas su tavim susisieks, be jokio spaudimo ir nereikalingų pardavimų. Tiesiog nuoširdus pokalbis apie tai, kas dabar vyksta tavo finansuose, ką norėtum pakeisti ir ką galėtum padaryti jau šiandien, kad pinigų būtų daugiau tiek dabar, tiek ateityje. Jeigu jauti, kad atėjo laikas, nepraleisk šitos progos. Kartais vienas ramus personalizuotas pokalbis gali duoti daugiau aiškumo nei metai skrolinimo. O mes tęskime toliau. Tikrai, būna žmogus kreipiasi konkrečiai mitybos kažkokie klausimai ir tada, o tai kaip miegas. Ir žiūri, kad ten visiškai nesąmonė tas miegas. Režimo nėra, visą laiką viskas kitaip, kiekvieną dieną. Tai va, gal pradėkim. Tai kas yra trumpai geras, tokie mini raktiniai dalykai, kas yra geras miegas, kad bent jau va šitos daryk, arba ar tie link jų bus gerai? Vienas dalykas, kuo vienodesnis režimas. Okay. Eiti miego tuo pačiu metu ir keltis tuo pačiu metu, kaip įmanoma labiau, ne? Jo, ir čia labai įdomus dalykas, irgi vieno kliento patirtis, jisai kai kreipėsi ir išaiškėjo, kad miegas pagrindinė problema ir jis su tuo patiria sunkumo apie 4 metus. Okay. Ir ten daug visko išbandžiau, ten nelabai kas padėjo. Šiaip, jo, čia gal magiškai truputėlį nuskambės, bet per 2-3 savaitės jam sutvarkė miegą taip, kuris sakė, aš 4 metus taip gerai nesijaučiu. Per 2-3 savaitės. Ir žinai, kur buvo pagrindinis rakursas su juo, aš nesakau, kad taip kiekvienam suveiktų, bet labai dažnai pastebiu, kad tas suveikia, kad akcentuotis ne į nuėjimo miegot laiką, bet į kėlimosi laiką. Okay. Vadinasi, kai yra įkalta kaip akmenį, kad 7 aš keliuosi, kas darosi, ne? Tada norisi biškelį ir anksčiau nueiti miegot. Tada vakare eina savo, aš visiškai dužęs, tai gal čia reiktų anksčiau. Ir po truputėlį tas laikas atsistoja į normalias ribas. Ir žiūri, kad va, viskas. Ir tik tiek tai reikėjo pakeisti. Nes vakare, tai vienas dalykas, ne, mūsų valios resursai jau yra išsekę, žymiai prastesni sprendimai ir, bet aš čia šią savaitę dar ten su žmona nepabuvau, nepašnekėjau, negi aš negaliu sau leisti filmo ir serialą pažiūrėti, dar kažką. Ir tokia durna diskusija su savim užsiveda vakare. Kad sprendimus geriau ryte turbūt primta, ne? Tai va, vėlgi, sakau, fokusas į tą rytinį kėlimosi laiką, po to jau plius minus ten tą suvienodinant, neišskiriant labai stipriai ir savaitgalių. Kas daugeliui būna, gan taip problematiška, nes, yra mėgėjai, pavyzdžiui, ten, nežinau, kelias darbo dienom gal ten ir 6 ar 7, o savaitgalį, jau iki 10 galiu patraukti, ar ne? Ir tas, ta prasme, vėl viską išbalansuoja, kur vėl po to reikia 3-4 dienų, kad iššokti atgal į režimą. Ir čia, jei norėsi, galėsiu papasakoti apie protokolą, kaip greičiau iššokti tai. Bet esmė ta, kad, žiūrėk, kokia tavo motyvacija yra pirmadienį. Jeigu toks savaitgalis buvo, kažkaip man čia neina su to miegu susitvarkyti. Ir tada ten, jeigu vis tik, gerai, dar čia valingai, 4-dienį jau gerai jauties, 5-dienį gerai jauties, 6-dienis vėl nesąmonė, 7-dienis nesąmonė. Jo. Ir tu kelias tokias kovas su kovos ir po to maždaug čia man neina to miego susitvarkyti. Šūdas tas miegas. Tai labai svarbu, labai svarbu yra rėžiai. Protingumo kriterijus
net neprotingumo kriterijus. Ta prasme, čia mokslas tą sako, kad realiai iki valandos dar daugumai žmonių yra sveika. Tas, sakykime, jeigu kelies šiaip darbo dieną 7, tai savaitgalį dar labai stipriai... Dar atleistina, jeigu 8 atsikelsi. Taip, cirkadinių ritmų labai stipriai neišderinsi. Bet jeigu kelsis 9 arba dar vėliau, garantuotai tas įvyks ir tai turės įtaką ateinančioms kelioms dienoms. Okay. Jo, o jeigu tą protokolą kaip greičiau sugrįžti į vėžes, tai yra 4 dalykai, kuriuos reikia padaryti. Ir čia šitą irgi esu trumpą video tokį daręs, kad... Beje, dėl nepamiršk, ką norėjai pasakyti, tai tik noriu priminti, kad galite užsukti pas Laimoną ir į YouTube kanalą, ar būtinai pasidalinsiu jo nuorodomis ir visa kontaktinė informacija šio video aprašyme. Tai paspauskit like ant šitą video, paspauskit subscribe mygtuką, jeigu dar neprenumeruojat kanalo, tiek pas mane kanale, tiek pas Laimoną. Ačiū to. 4 žingsniai, kad tapt iš vyturio pelėdą, nes labai šitie žargonai čia sklando. Vienas dalykas, kad to realiai reikėtų laikytis tik, maks savaitę. Realiai per 3-4 dienas daugeliu žmonių susitvarko. Aš pats ne per seniausiai grįžęs iš atostogų ir pats dar ant savęs kartelį išbandžiau, man 3 dieną jau viskas buvo čiki. Man patinka tie, kur daug gaišti laiko nereikia ir gauni rezultatą. Taip. Tai vadinasi, dabar atsikeli ryte, pirmas dalykas tai turėtų būti ryški šviesa į akis. Praeitame podcast'e aš tą trumpai papasakau, kad tiesiog yra, kaip pavyzdys, klinikinės lempos, 10 000 liuksų, tu bent keletą minučių juose pabūti. Tu vasarą irgi naudoji, ar nes vasarą kaip ir jau tuo metu nebent tu keliesi, aišku, kada dar nėra tokios ryškios... Dabar aš keliuos prieš 7, tai, tarpsime, pakankamai saulė, bent šiuo metu. Čia, pakankamai aukštai, tai jo, jeigu turiu progą, jeigu ten saulė nepasislėpus, taip, pamainau būna šitą. Bet tiesiog, saugus variantas yra su ta lempa, viskas paprasta aišku, ar ne? Tai nes lempa, kofeinas ir maistas, kuo greičiau. Šiaip bazinė rekomendacija yra, kad 1 valandą po atsikelimo to neduot, tam, kad kūnas išsibudintų savais resursais. Bet būtent, kai norima staigiai patvarkyti cirkadinius ritmus, tai reikia kuo greičiau tą impulsą duoti, nes iškart ir hormoniniai sistemai visai kitoks stimulas įvyksta. Vadinasi, tiek kofeinas, tiek maistas, socialinė interakcija. Kofeinas ir maistas, tai kavos puodelis iš principo. Ir bent kažkas, tu prasme, suvalgyti. Vaisių ten, košės, dubenėlį tą patį. Aš esu girdėjęs dar, kad neblogai tiesiog, jeigu nori greitai prabusti, tiesiog streso lygį sukelti, kortizolį sukelti kažkaip ryte. Tai klausimas, aišku, kokiais metodais, sako, lengva mankšta ar kažkoks tai, nežinau, kad ir išėjimas pasivaikščioti gerai suveikia. Kaip šito vietoje tavo experiences? Tai va, gal leisk ir pabaigti tada. Gerai, tai paimsiu tada šitą punktą, kurį dabar paminėjai, fizinis aktyvumas. Tai įsieina į tų 4 žingsnių protokolą, ta prasme, kad kuo greičiau kilstelt tą... Matai, be manęs nebūtų to, šito žingsnio būtum pamiršęs. Ne, tai jis būtų buvęs 4, dabar jis gavas 3. Gerai. Jo, taip, tai yra stresiukas kūnui, bet mes ir kalbam, kad čia 3-4 dienas tą daryti, kad kuo greičiau įsivažiuotų į ritmą ir po to turėtų viskas, ta savo normalė seka jau ir laikantis režimo toliau ir išlikti, ar ne? Tai jo, tai šitie dalykai tinka, ką tu įvardinai. 4 tada būtų socialinė interakcija. Kad, vėlgi, aš paminėjau, biopsichosocialinės būtybės, tai mums, sakykime, tas lengvas pasikalbėjimas, ar su antra puse, ar skambtel draugui tokiam pat bepročiui, kuris kelias taip anksti ryte. Kažkoks atskaitomybės bičiulis, kažkoks lengvas kontaktas, socialinis, jisai vėlgi padeda dar geriau išsibudinti. Tai vat esminė sąlyga, kad šitie 4 žingsniai kuo anksčiau po atsikėlimo įvyktų ir tai bent 3-4 dienas ir tada vienareikšmiškai ir tų snūzų arba neliks arba sumažės, daug dalykų tiesiog stos į savo vėžes, svarbu po to laikyti. Į tą pačią temą, nes man tada iš karto toks raudonas čekas užsidega, tik atsikėlus stresas, kofeinas arba maistas. Man kažkaip galvoje yra įsirašę, nežinau, iš kokios literatūros ar kokių podcastų, ką aš esu klausęs, kad yra fastingas, ne? Ir aš asmeniškai,
kaip tik stengiuosi vėliau valgyti ryte, nes galvoju, aš esu tokiu atveju mano kūnas kaip ir iš savęs geriau atsistatinėja ir pusryčius valgau 2-3 kartais 4 valandos po atsikėlimo. Tai kaip šito vietoj su šito požiūrį, jisai klaidingas, jisai tam tikrais momentais veiksmingas ir ką šiuo atveju daryti man? Labai gerai, kad tu tokį klausimą užduodi, nes tikiu, kad daug ką beklauso čia irgi gali būti panašus kilti. Vienas dalykas, kalbant apie tą 4 žingsnių protokolą, tai jis ir ribotam laikui. Tik tam, kad kuo greičiau susitvarkyti savo cirkadinius ritmus, kaip pavyzdys po atostogų ar šiaip tiesiog nusprendus keisti gyvenseną. Tai čia yra tik kelių dienų reikalai. Sakau, toliau išlieka tos bazinės rekomendacijos, ten bent valanda pusantros po atsikėlimo, ten mitybos dalykai, kofeino dalykai ir visi tie dalykai. Fastingas, jisai, jis toks pakankamai, sakykime, prašmatnus yra terminas įvardinti tam, kas ir šiaip normaliai gamtoje per amžius amen būdavo. Yeah. Tarsime, kur žmonės nėsdavo naktį, nėsdavo tik ryte atsikėlę, tarsime, nebūdavo to, kad prisišveičiu ir einu miegoti. Kad natūraliai praktiškai pas kiekvieną būdavo, tas 12 valandų bent jau tarpas. Tai tas 12, sakykime, dar iki 14 valandų jis yra normalus, ta prasme, iš to, ką aš išskaičiau mokslinėje literatūroje, ilgesni vėlgi klausimas, kam tiksliai tas yra daroma. Nes jeigu, sakykime, po atsikėlimo tie patys pusryčiai vyksta ten po 4 valandų, tai kas natūraliai įvyksta? Fiziologiškai, kad ryte, kai mes atsikeliam, kortizolio kiekis kraujais būna, pike. Jeigu mes ilgai nevalgom, tai jis labai stipriai nesileidžia tada. O jeigu dar pasportuoji ryte? Žinai, čia daug kintamųjų, čia taip sunku į tyrimus įpinti. Vėlgi, koks intensyvumas, kiek ilgai, kaip tavo kūnas pailsėjęs buvo. Maksimaliai. Tai maksimaliai tai turbūt nebus gerai. Esmė ta, kad kortizolis, būtų gerai, kad jisai nusileistų, sakykime, įdienojant, ne? Tai vadinasi, kad jeigu mes praleidžiam pusryčius, ir tikrai yra daug žmonių, kur aš girdžiu, aš negaliu valgyti pusryčių, įsitikinimas daugiau, tai yra, čia galit komentaruose mėtyti akmenis, bet, ta prasme, galima ir plačiau apie tai pakalbėti, bet esmė ta, kad turėtų nusileisti tas kortizolis, nes to streso, ta prasme, gyvenime yra ir šiaip šiandieniniam, stipriai per daug. Jeigu mes dar neduodam pusryčių, tai dar stresas, tai dar toliau reikia eiti ieškoti maisto. Tai aš tik tokį patikslinimą, kad verčiau, ką sakai, mano tokios išvados, kad verčiau anksčiau nustot valgyti, tarkim, nebevalgyti ten 5, nuo 5, 6 ar ten 7, o ne tai, kad ten 10 paskutinį mylą turėjau ir tada 12 atsikėliau 6 ir valgau tik tai ten 10 ar 12. Esi absoliučiai teisus. Okay. Ta prasme, nes jo, aš nestumiu ant protarpinio badavimo, pas mane patį natūraliai gaunas ten tas, turbūt link 14 galvoju valandų kažkas tokio. Bet būtent vakare, sakykime, bent 3-4 valandos iki miego būtų protinga nebevartot maisto, nes maistas, jis turi tą termogeninį efektą, jis kelia kūno temperatūrą, jis ten ir hormoniniai sistemai yra tam tikri atsakai, nelyginant, kas ten yra suvalgoma. Vienas, kad mūsų tiek gilaus, tiek REM miego trukmės jos sutrumpės, ta prasme, mes prasčiau pailsėsim, ryte vėl to pasiekoja prastesni sprendimai ir įsisukam į tokį malūną. Tai jo, tu visiškai teisingai pastebėjai, jau geriau nuo vakaro pusės tą nurėžti negu nuo ryto, ir nuo ryto būtų gerai po valandos maždaug pavalgyti, net jeigu ir ten labai nesinori ir ten aš visą gyvenimą nevalgau pusryčių, gal lengvai kažką užkąsti bent jau. Kad organizmas suprastų, kad mes nebadaujam, streso nėra, ramiai einam daryti savo dalykų. Ok, labai gerai. Tai grįžtant prie investicinio portfelio, kiek procentų duodi miegui? Iš kiek investicijų mes renkamės? 100% pas tavį yra. Pas tavį yra 100% portfelio. Wow, kaip čia įdomiai. Manau, kad svarstai tarp kiam ir šiam. Ne. 25-30. Ok. Bet su sąlyga, kad tai yra pirmoji įmetama investicija. Nes kaip minėjau, kad, sakykime, antroji, kur mitybos, tarkim, kur aš jai tikrai procentaliai daugiau duosiu, vienareikšmiškai, dar pagalvosiu kiek,
Nu, bet vis tik dažnu atveju geriau nuo miego pradėti tvarkyti. Viso pasaulio fondas, kaip sakant. Miegas toks, kur ramiai užtikrintai. Ilgam laikotarpiu. Tiek problemų išsprendyti šitas tvarkės, kad wow. Ok, toliau. Ja. Tai toliau mitybos dalis. Gerai, jeigu čia, sakykime, miegui 25 daviau, tai mitybos turbūt bus koks. 40 tai tikrai, kem 5 gal. Gerai, turim šiam 5. Nes ką reikia suprasti, ne, kad maistas, kiekvienas maisto kąsnis savyje talpina kažkokią informaciją. Nes mūsų kūnui iš principo nesvarbu, ką tu į jį įmesi, bet tai tiesiog bus atsakas tam tikrom sistemom, ten kepenim, žarnynui, smegenim, inkstam, raumenim ir taip toliau, kažką su tuo daryti. Okay. Tai gali skatinti uždegimus, tai gali mažinti uždegimus, tai gali spaudinėti parankius epigenetinius mygtukus, tai gali spaudinėti tokius, kurie veda mus, nežinau, pavyzdžiui, ten ilgainiui vėžio kokį vystymąsi, ne? Tai gali prisidėti prie ląstelių pažaidos, ten, sakykime, ten įvairių šalinimo aspektų ir panašiai. Ta prasme, čia vienareikšmiškai mes kasdien spaudinėjom daug mygtukų su to, kokią informaciją mes įsidedam. Tai tiesiog nuo to priklauso mūsų gyvenimas, realiai. Ir kiek ilgai jis truks vienas dalykas, bet kaip kokybiškai jis bus nugyventas, kaip sveikai, su kokia nuotaika, su kokia energija, su kokiom būsenom. Tai, Ir čia turime pasaką be galo su mityba, mes apie mitybą galėsim su tavimi ir atskirą podcastą padaryti, bet tiesiog noriu akcentą uždėti, kad tokį ką įsinešti. Tai skirtingas maistas, neužsirauti, kad tik riebalai, tik baltymai, tik angliavandeniai ir kaip įmanoma mažiau perdirbto maisto. Tai turbūt du šitos dalykus padarius jau bus neblogai. Po vienu mano postų klientas buvęs pakomentavo, bet taip taikliai aš dabar su visais kurti galiu dalinuosi, kurti kas pakalbina, tai sako, jeigu prieš 100 metų tokio maisto nebuvo, tai turbūt ir nereikėtų jo valgyti. Ir taip, mes čia galim, ta prasme, pritempinėti, kad, yra ten gerų pasirinkimų, turim, bet dažniausiai tai bus tiesa. Okay. Turėsiu dar vieną klausimą į šitą temą, bet judam toliau su portfeliu. Tai turim šiam 5% mityba ir miegas. Ką dar perki? Tai sakykime, 25, kem 5, 70, 20% tada bus fizinis aktyvumas. Okay. Vienareikšmiškai, ta prasme, man atrodo, tas naudas, kokias mes gaunam iš fizinio aktyvumo, jeigu būtų galima sukišti kažkokią piliulę, visi ją vartotų. Bet dėja taip neįvyksta. Bet fizinis aktyvumas, tai nesvarbu iš principo whatever it takes, nes dažniausiai vis tiek lengviausia fizinio aktyvumo, ką žmonės daro, tai arba bėgioja, arba eina į sporto salę. Toks priimtiniausias. Tai aš galiu labai neįdomiai bendrais brožais čia pasako, ten Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja tą ir tą, bet padarykim įdomesnį tokį minties eksperimentą. Mes dabar susiduriam pasaulyje ir su milžiniška pandemija, psichinės sveikatos pandemija. Ta prasme, ten, kad nerimas, tai ten pas turbūt kas antrą, kažkokios tai depresinės simptomatikos, daug žmonių, ta prasme, tų tokių neurodalykėlių jų vyksta. Ir dabar vėlgi šįryt, ką spėjau paskaitinėt, 23 metų metaanalizę, reikėtų įlyst giliau. Ta prasme, aš neturėjau super daug laiko, kad viską perskaityti, bet, sakykime, bendrais brožais ir iš išvadų, kas matėsi. Ir ten paimta daug būtent tų klinikinių tyrimų kontroliuojamų. Išvada buvo tokia, kad fizinis aktyvumas 1,5 karto geriau veikia tvarkantis visus tos psichinės sveikatos dalykus nei psichoterapija. Aš vieną iš klausimų turėjau, ką geriau daryti. Ar išeit pasivaikščiot, pasportuoti, šaltą dušą, ar kažkaip pajudėti, ar nueit pas psichoterapeutą. Jo, tai žiūrėk, nenoriu taip subendrinti ir generalizuoti, nes vėl situacijos individualios ir kai kur nesuveiks turbūt tas fizinis aktyvumas. Ir čia tiesiog. Bet
tiesiog apžvelgiant daugybę tyrimų, 1,5 karto efektyviau nei psichoterapija ir 2 kartų efektyviau nei kažkoks medikamentinis gydymas. Dabar dažniausiai, jeigu ypač žmonės jau giliau įlindę į visokius depresinius dalykus ir panašiai, tai visų tų 3 dalykų dermė, jinai bus reikalinga, ar ne? Bet vien pats faktas, kad mes kiekvienas turim laisvai prieinamą, nemokamą resursą, kuriuo iš tikrųjų nesinaudojam ir dėl to, mes kenčiam savo gyvenime. Tiesiog, mūsų psichika, jinai nėra tokia sveika. Tai faktas, kad ir rezultatai gyvenime jie nėra tokie. Jo. Tai dar kas įdomu, tenais buvo aprašyta, kad vis tik intensyvesnis fizinis aktyvumas yra tas geresnis raktas. Kaip dabar labai mėgsta ten joga, pilatesas, ten lengvi kažkokie, jie turi savo vietą. Bet aš sakyčiau, jeigu mes turim labai ribotą laiką savaitėje, kai galim skirti fiziniam aktyvumui, nežinau, ten tebūnie 3 vakarai po valandą, per 3 vakarus po valandą, atsiprašau, nėra erdvės jogai ar pilatesui, arba ten kalbam apie 14 minučių tik tai, nes reikia išsispręsti kitus dalykus. Aerobinis kažkoks tai krūvis, nežinau, tas pats bėgimas, plaukimas, dviratis, tiesiog greitesnis ėjimas. Taip, ir galbūt net ir su intervalais kažkokiais pavaryti, jeigu vėl nėra kažkokių labai rimtų sveikatos kondicijų. Tai va šita vieta yra iš vis, sakyčiau, gal net esminė, jeigu ten kalbėt apie ilgamžiškumą ir sveikatą, tas VO2 max rodiklis. Ir čia irgi, čia labai įdomu, galima pakalbėti, jei tik bus laiko. Ir toliau kita dalis yra jėgos treniruotės, kur, bent kartą į savaitę duot tokį impulsą, kad kažką sunkiau atkelt. Tas labai stipriai reikalinga. Geri metai buvo, gal ne metai, geri 8 mėnesiai buvo, kada nedariau kojų. Ir galvoju, darydavau kojas, bet taip, žinai, tik dėl to, kad padaryti kokius tęsimus, lenkimus, žinai, bet ar duodau gero krūvio apskritai, tai ne. Ir kažkaip paskutiniu metu galvoju, blemba, žinaugi visas tas naudas, kas man darosi žmogaus, žinai, reikia padaryti, bet aš žinau, kad kojų treniruoti mane labai stipriai, ten reikalauja iš manęs maksimalios energijos, bet aš žinau, kiek jinai ir atitinkamai duoda. Tai savijauta ir sporto rezultatai pasikeitė prijungus kojas. Ir testosterono rezultatas kraujo tyrimą darant buvo ženkliai geresnis. Taip. Čia tarsi apie tą pačią mentalinę sveikatą kalbant, kiek yra vyrų, kurie, iš to vietoj dreifuoja. Nėra energijos, nėra noro, nėra motyvacijos. Realiai tiesiog irgi pasidaro kraujo tyrimą. Aš galvoju, ar mes nekalbėjom prieitą kartą šiek tiek. Bet realiai kraujo tyrimas, testosterono mažai, numeris 1 vaistas, jėgos treniruotė. Jau nekalbant, aišku, ten miegas, mityba, vienareikšmiškai, bet fizinis aktyvumas, sunkiai kažką atkelt. Ta prasme, kad testosteronas jisai kiltų pas vyrą, turi būti, tiesiog kažkas žiauriai sunku. Nebūtinai net atkelt, bet tai gali būti tos pačios aukšto intensyvumo intervalinis treniruotės, kur reikia pakentėti. Jo. Tai kai tą pradedi lavinti, žiūri, kad kažkaip gyvenime geriau tvarkosi. Palėtėm labai testosteroną, tai labai trumpai noriu paliesti šią temą, nebėgant labai toli. Tai sintetinis testosteronas. Vis daugiau ir daugiau žmonių ir informacijos, ir ypač jaunų vyrų, nebūtinai pasitarę galbūt su medicinos ekspertais, tiesiog leidžiasi sintetinį testosteroną, turi geresnius rezultatus ir sporto salėje, ir didesnį libido, ir vyriškumą, ir nuotaiką, nes tai bet kokia atveju duoda visą tai. Kokia visa ta nauda, viso to žala ir tavo nuomonė apie sintetinį testosteroną? Vėl atvejais atveju nelygus. Jeigu mes kalbam apie jaunesnį vyrą, ypač, sakyčiau, tą, kuris galvoja apie reprodukciją, kad norėtų ateitį turėti dar kokį vaikiuką, čia peilis į kiaušus tada, sakyčiau. Okay. Nes ta prasme ten atitaikyt
sakykime, tokią normą, kuri nepaveiktų ir to, kad tu pats dar iš savęs gaminė, tai čia yra, žiauriai sudėtinga tą padaryti. Ne, praktiškai neįmanoma, nes neįmanoma. Tai jeigu tiesiog, taip veikia hormonai, jeigu pas tavai yra pakankamai, tau natūraliai jo negamina. Tai natūraliai, ta prasme, jeigu kalbam apie tą pakaitinę testosterono terapiją, viskas, ta prasme, tu nebevaisingas esi. Tiesiog. Okay. Tai aš dar tą netmetu atveju, kai ten žymiai vyresnis žmogus ir panašiai, ir ten apie raumenų išsaugojimo momentus, tai čia, dar galim tą kvestionuoti, bet jaunam žmogui visų pirma gyvensenos intervencijos, ta prasme, kaip tą natūraliais būdais tvarkyti ir tikrai, ir tarp savo klientų patirčių mačiau, kad tvarkosi šitie dalykai. Tai... Ok, gerai. Liko 10%. 10% būtų psichoemocinė sveikata. Okay. Tai tiesiog, ta prasme, streso valdymas, žalingų įpročių neturėjimas, socialiniai santykiai, meditacija, kvėpavimas, vat šitą operą. Tai iš principo, jeigu visai neblogai miegosi, iš to, ką mes apkalbėjom, pristaikysi kažką iš mitybos, ką mes kalbėjom, turėsi bent jau kažkokį fizinį aktyvumą gerai, ne kiekvieną dieną, bet pradėk bent 2-3 kartai per savaitę, nedarei bent po pusvalandį, po valandą įsivažiuosi, ne? Žinau, kad mažai, bet reikia kažkaip įsivažiuoti. Tai psichologinė sveikata, nenori, bet jinai astronomiškai turėtų 108 laipsnių pasisukti. Taip. Ta prasme, čia jau tos višnaitės ant torto gaunas. Galbūt galėjau pasakyti 9% ir ten 1%, pavyzdžiui, papildai. Okay. Kur čia dažnai feila žmonių būna, kad ten miega suknistas, valgo nesąmonės, bet, čia reikia papildėlių kažkokių nusipirkti ir ten prisiperka už tą 200 eurų mėnesių ir, ta prasme, vartoja. Ir mes taikom į tą 1%, galvodami, kad sutvarkysim ten tuos 25 ar 5. Taip, sorry, neįvyks. Turiu klausimą į šitą vietą, liečiant papildus, tai kiek iš tiesų visa tai yra realu, kiek visa tai duoda naudos, kiek tai yra marketingas? Yra įvairių dabar puslapių. Vienas iš jų, kuris ateina į galvą, yra toks Examine.com, kur, šiaip su nemokama versija ten labai stipriai neprižiūrėsi, bet bent jau gali pradžiai tokį pasitikrinimą padaryti. Sakykime, suvedi tą pagrindinę veiklę medžiagą iš papildo, kurį planuoji pirkti, ir tu žiūri, realiai, koks yra mokslinis pagrindimas su tuo, nes iškart išmeta, bendras sutarimas, koks tai yra, ta prasme, ten. Maždaug tiek tyrimų teigia, kad yra maždaug ten pozityvus efektas, ten neutralus, ten gal neigiamas, tu tiesiog darai tokį atsirinkimą, ne? Nes kai pradedi taip analizuoti, pasimato, kad didelė dalis yra pakankamai marketingas, kur yra visiškai netyrinėti arba tyrinėti ant ten graužikų, pavyzdžiui, kokių, ar ten dar ant kažkokių kitų gyvūnų, ar tiesiog mėgintuvėlyje, kas realiai ten duokdie 10% tų tyrimų konvertuojasi tai, kad ir žmogui kažkoks efektas panašus yra. Tai, čia žiauriai svarbus momentas, nes jeigu taip žiūrėt, tai tų papildų, iš tikrųjų nebūtų super ilgas sąrašas, kur tikrai veikia. Okay. Gali pavardinti? Iškart pirmas į galvą ateina kretinas, kur, ta prasme, didžiai daliai žmonių jis bus absoliučiai sveikas, naudingas ir ten net ir su pakankamai dideliam dozėm. Okay. Ir, ta prasme, čia kalbant ne tik apie, daugelis įlinksniuoja, kad ten raumenų auginimas ir šitie dalykai taip padeda, nes padeda užlaikyti vandenį raumenyse, dėl ko realiai tas metabolizmas tiesiog, sakykime, suaktyvinamas ir baltymų sintezė jinai gerėja. Bet kognityviniams net rezultatams, ta prasme, kretinas duoda daug. Ir, ta prasme, ir širdies sveikata, inkstų sveikata. Ten buvo vienu metu labai toks eskalavimas, kad čia blogai inkstams. Tai ten pasirodo tiesiog iš vieno ne visai kokybiškai atlikto tyrimo padarytas dramblys buvo. Okay. Aš dariausi telomerą tyrimus, beje, galiu pareklamuoti Vaidą ir jo daromą darbą tikrai paliksiu netgi irgi aprašyme. Tai
Jie daro antigenetinius, DNR tyrimus, kraujo tyrimus ir mano tyrimai... Epigenetinius, teisingai. Ir mano tyrimai parodė, kad kreatino aš galiu negert, nes visiškai... Mano organizmas tiesiog jo nereaguoja į jį. Yra ta kategorija žmonių. Tai natūraliai geriausiai. Aš visada, tarpsime, ir likimo ironija yra ta, kad aš kosminiais kiekiais gerdavau kreatiną, būdamas studentas, visi, kaip čia mane pučia, žinai, čia vandens kaupia, dalinasi. Aš ten ko tik nemėginau, ir monohidratą, ir krialkaliną, ir visokių dalykų. Ir man, tik nieko, žinai, didžiausias efektas tryda buvo. o daugiau nieko, žinai, ir pasirodo, tiesiog mano kūno jisai... Aš tikiu, kad efektą vis tiek turėjai dėl placebo. Nes tu galvoji, kad turbūt čia tau padeda. Bet ir to, žinai, kad būtų kažkoks toks juntamas, tai... Jo, nu čia įdomi šitą temą, bet aš visada, kai su klientais imu darbuotis, aš jiems rekomenduoju kuo greičiau pasidaryti, kuo išsamesnius kraujo tyrimus. Ta irgi prie tam podcast'ą ten daugiau apkalbėjom, bet tiesiog, tu nešaudai taikinių užrištom akim. Jo. Nes, ta prasme, tai kraujo tyrimai tai vienas dalykas, jeigu tik kišenė leidžia, ta prasme, tos epigenetinius, genetinius tyrimus, ta prasme, kiek informacijos galima susirinkti. Kur aš skaitau, kad tai yra santykinai pigus reikalas, nes kiek tu į ateitį gali problemų išspręsti, ar neištaškyti pinigų kreatinui, kur pasirodo, tu esi gal tarptų, nežinau, labai mažo procento žmonių, kuriems, vis tik nesuveikia tai. Ei, bičiuli, trumpas, bet svarbus reikalas. Matau, kad daugiau nei pusė žmonių, kurie žiūri mano video, dar nepaspaudė subscribe mygtuko. Galvoji, vėliau? Bet kam laukti? Jeigu nors kartą šyptelėjai, sužinojai kažką naudingo ar tiesiog jauti, kad šis kanalas turi vertės, padaryk tą vieną mažą dalyką. Paspausk prenumeruoti. Tai tau nieko nekainuoja. Trunka tik sekundę, o man ir komandai tai ženklas, kad tai, ką darom, tau rūpi. Mums tai didžiausia motyvacija kurti ir dalintis toliau. Prenumeruodamas tampi ne šiaip žiūrovų, o bendrakūrėjų. Gali nulemti, ką kviesime podcastus, apie ką kalbėsim, kur investuosim. Na ir svarbiausia, niekad nepraleisi turinio, kuris padės tau turėti daugiau pinigų, motyvacijos ir geresnius rezultatus gyvenime. Tai mūsų abipusis susitarimas. Tu prenumeruoji, o mes kuriam vis geresnį turinį tau. Ačiū tau. Tai bendrai dėl papildų, tai faktas tas, kad apskritai juos reikia gerti tada, kada kažko trūksta, arba tu, žinai, išsiaiškini atitinkamus dalykus. Ir čia akcentą labai svarbu tu uždėjai, tai kad tai turėtų būti papildomas dalykas, nes jie ir vadinasi papildai, nes daugybė žmonių tiesiog galvoja, kad, nusipirksiu, pagelsiu baltymų, mineralų, vitaminų, ten dar kažkokių dalykų ir susitvarkys dalykai, nors ne nuo čia reikia pradėti. Tikrai taip. Ir vėl bėga su tavim laikas taip, kad nespėsim apie daug dalykų pakalbėti, bet pakalbėkim apskritai šiek tiek dar apie norą gyventi žmonių ilgai, arba net jeigu jie nenori gyventi ilgai, mes bet kokiu atveju artėsim link to. Ne? Ir šioje vietoje mano kanalo rėmėjas yra Freedom24, investicijų brokeris. Ir šioje platformoje žmonės gali investuoti pinigus į įvairius aktyvus, akcijas, fondus ir taip toliau. Ir tokiu atveju įsitvirtinti pinigų ateičiai. Ir klausimas yra susijęs su to, kiek reikia tų pinigų užtvirtinti ateičiai ir ar reikia užtvirtinti tos pinigus ateičiai, nes daugelis žmonių galvoja apie tai, kad, gal aš nedagyvensiu. Kokia yra naujausia statistika ar naujausi tyrimai, net jeigu darant paprastus dalykus, kuriuos mes išvardinam, ar bus taip, kad žmogus, būdamas ten, nežinau, toks naratyvas yra nuo senus rytas, kad šiam 5 metų žmogus yra senas, ką man ten laukti tos pensijos, aš, žinai, dabar reikia pasimėgauti gyvenimą, po to galbūt aš nesimėgusiu. Tai kaip yra iš tiesų, kaip tu pats galvoji? Aš galvoju, kad šita tema, jinai vienareikšmiškai labai svarbi yra, finansų tema, nes jo, panašu, kad mes judam link to, kad tikrai gyvensim gerokai ilgiau nei dabar. Problema yra ta, kaip mes gyvensim tos paskutinius kažkiek metų, gal 14. Didelės dalies žmonių įsivaizdavimų, gal pavardžių čia ne iki galo etiška būtų minėti, bet jiems atrodo, kad, gal ten bus koks širdies smūgis ar kažkas ir jų ten staigiai neliks. Numirsiu miegodamas. Ja.
realybė yra netokia ir dideliai daliai žmonių tenka net 14 metų, ta prasme, praleisti kažkokioj tai pusiau neįgalioj būsenoj. Tai, ta prasme, vienas dalykas, kad jeigu tada turėt nors kažkokį gyvenimo kokybę, faktas, kad, ta prasme, neturint pinigų, to tiesiog nebus. Ką tu, ten sakau, kaip aš praeitą kartą tą užsiminiau irgi, kaip mano senelis ten, berods 12 metų, tiesiog sėdėjo ant sofos, žiūrėjo teliką. Iš principo, tai buvo. Tai turbūt ne vienas to nenorėtų, tai faktas, kad tai gali išspręsti daugybę problemų, tas pinigų turėjimas. Tai aš vienareikšmiškai skatinu tą daryti, investuoti. Tai aš ir pats tą darau, nes suprantu, kad čia visko gali būti su tokiam gyvensenom. Tai man turbūt esminis klausimas ir gal tokio mito sulaužimas. Sveikatos tema jinai reikalauja pinigų, simant prevenciją, tikėtina tų pinigų reikės atitinkamai mažiau, tvarkytis sveikatai ir visokioms lygoms spręsti, jeigu aš dabar rūpinosi savo sveikata, bet tai reiškia, kad aš ganėtinai ilgai tokiu atveju gyvensiu, reikės pinigų, iš ko gyventi. Kitą pusę, aš šūdmaliauju dabar su sveikata, nesportuoju, valgau bet ką, bet kaip miegu, sulauksiu 50-60 metų, pradės labai stipriai klibėti sveikata, reikės pinigų, nes dirbti, tikėtina, su tą pačią energiją nebegalėsiu, reikės pinigų kažkaip tą sveikatą tvarkyti. Taip. Mes neturim hebrytę way out'o šitą vietoj, tai turim ne tik prižiūrėti sveikatą, bet ir investuoti. Gyvenimas yra komplikuotas reikalas, ar ne? Iškart vienu metu reikia rūpintis daugybės ryčių. O kam dabar lengva? Visi per tą patį keliaujam. Bet žinai, čia gal toks irgi motyvacijai truputėlį. Kas šiai dienai nelinkia rūpintis sveikata. Aš užsiminiau prieš tai, kad bene svarbiausias, ta prasme, tarp visų duomenų, ką įmanoma rasti, rodiklis ilgamžiškumų yra VO2 max. Ta prasme, aerobinis pajėgumas. Tai yra kiek degonijas, pavyzdžiui, mililitrais vienam kūno kilogramui kūnas, kiek galima sunaudoti degonijas. Vienas, kuo tas rodiklis yra didesnis, to iš esmės ištvermė, širdies kraujagyslių sistemos būklė, jinai, tikėtina, yra geresnė. Jisai nieko nedarant kažkokių tai gyvensenos intervencijų per dešimtmetį tarp 8 ir 10% vidutiniškai nukrenta pas kiekvieną žmogų. Tai ką tai reiškia, ne? Kad jeigu, nežinau, dabar podcast'o klausosi 40-metis, kuris jau dabar, sakykim, taip, jaučia, kad padūsta, ten į kokį 5 aukštą ten užbėgti, tai misija neįmanoma būtų. Tai toks žmogus, tikėtina, būdamas maždaug 65-70 metais, net nelabai vaikščios. Tarsi, čia mes kalbam apie tai. Tai, tai kokia bus to žmogaus būsena? Tuo metu pinigais nepasirūpinsi jau, man atrodo. Tarsi, tai dabar reikia daryti ir kuo anksčiau daryti. Čia viskas susisieja. Bet, tarsi, tai baisus dalykai. Tai tą VO2 max, tai verta įsivertinti. Geriausia, aišku, ten su dujų analizės įranga, užsidėti kaukę, nuvaryti normalią ten sporto laboratoriją, prasibėgti ar prasimint ir taip išsitestuoti, matyti tikslų. Bet plius minus, sakykime, bent tendencijas ir tie patys laikrodžiai gali parodyti. Ir labai aišku, tiesiog čia kiekvienas galit pasigūglinti, tiesiog pagal savo amžių, koks turėtų būti VO2 maxas ir atitinkamai, kurioj procentiliai esi. Ir jeigu tu matai, kad pavyzdžiui, tu esi ten, nežinau, tik už 30 žmonių pajėgesnis, tai Vilniau mes turim problemų tada. Tarsime, tai trajektorija gyvenimo pabaigos bus labai liūdna. Galbūt net tada, net kai pinigai nebus pasibaigę, noro nebebus nieko daryti, tiesiog nebus energijos ištvermės, nieko. Tai visų pirma, sakyčiau, net į šitą dalyką susitelkti ir pasižiūrėti, kad pasiekti bent kokią 70% dabar pagal savo amžių, kad tos gyvenimo kokybės išliktų gale. Ok. Tai kad tą gyvenimo kokybę didinti ir kad išliktų, pakalbėkime vėl apie tai, nes tu tikrai analizavai daug ir savo klientų, kuriuos turi ir jų situacijas. Tai
kokius tyrimus tu pats šiuo metu daraisi, kokius tyrimus norėtum atkreipti žiūrovų dėmesį ir paskatinti juos pasidaryti. Ir jo, turbūt šitas klausimas, nuo ko pradėti. Taip. Nuo ko pradėti, tai visada, kuo žemiau tas kabantis obuolys, tavarsime, kad tai būtų nesudėtinga. Vėl, sakau, tas ten VO2 maksas, ar apie genetinį, ar visi tie tyrimai, labai faina ir labai daug informacijos gali duoti, bet pradėkim nuo to, kad pasidaryt kraujo tyrimus. Prieitam podcast'e irgi apie tai kalbėjom, bet, bent jau bazinius, bent jau kartą per metus. Planas minimum, absoliučiai. Ta prasme, norintiem žengti truputėlį toliau, tai su šeimos gydytoju pasidiskutuoti dėl keletos, sakykime, papildomų tyrimų dasidėjimų. Nes kai kurie, nežinau, ten koks, pavyzdžiui, viena opiausių dabar atrodo visuomeniai problemų, aš irgi ruošiu YouTube'ės video apie tai, apie cholesterolį ir mechanizmus visų šitų klausimų, kaip tai vystosi. Vienas iš kraujo rodiklių yra, pavyzdžiui, toks LPA. Lipoproteinas A, kuris iš esmės yra, jį vieną kartą gyvenime praktiškai užtektų pasidaryti, tiesiog ekstra prie savo tyrimų paketo pasidaryti ir pamatyti, ar jau yra grėsmė į širdies ir kraujagyslių ligos didesnius susirgimus, būtent per tą cholesterolio prizmę. Nes tiesiog labai anksti tą pastebėjus, tai iškart galima daryti veiksmus, ta prasme, ir ten nekraut į savo kraujagyslės aterosklerozės keliasdešimt metų, iki kol žmogus tiesiog mirs nuo širdies smūgio. Ne? Tai tiesiog vienas toks paprastas žinojimas, ten gal 15 eurų kainuoja pasidaryti tą testuką. Okay. Vieną kartą gyvenime, iš esmės. Daug visokių tam, pavyzdžiui, ApoB, toksai irgi į tą pačią temą, kur iš esmės, net jeigu mes matom, kad cholesterolio rodikliai yra labai dideli, bet ApoB, pavyzdžiui, yra mažas, iš principo tikėtina mes neturim labai didelės grėsmės ir tiesiog gydydami tos skaičius popieriuje, tiesiog netikslingai panaudosim savo energiją, ne? Bet jeigu tas ApoB, ten rodo pakankamai didelį, tai vėlgi galbūt vertėtų sunerimti šitoj vietoj. Tai sakykime, bent tokius dasijungt. Dasijungt ten, sakykime, homocisteinas toksai, ne, rodiklis kraujyje. Jis biški brangesnis būna, ten gali būti 20, ten keli eurai, ne. Bet jisai gali irgi labai parodyti, kaip vyksta metilinimas organizme. Gal čia, kad per daug nesikeikti, iš esmės, sakykime, kaip spaudinėjami tie epigenetiniai mygtukai. Okay. Vėlgi, kuria linkme mūsų gyvenimas juda. Ar į didesnius uždegimus, ar į ten lygų vystymasi, ar vis tik ne. Tai toksai, ta prasme, kas ten sportuoja, kreatininas, kreatinkinazė, tokius pasitikrinti, ta prasme, glikolizintas hemoglobinas, labai tikslingas rodiklis irgi pasekti, nes vėlgi ten, sakykime, insulino ir gliukozės apykaita labai stipriai su uždegimais yra susijusi. Tai čia tokie tie pirmi, ką šauna į galvą, bet sakau, niekada, net ir mano žodžiu, dabar nesiremkit, bet pasitarkit apie tai ir apie tą paketą su savo šeimos gydytojais. Jeigu ten sunkiai kalbas eiti, tai gal keisti šeimos gydytoją. Aš norėjau sakyti, šitoj vietoj mano patirtis su šeimos gydytojais yra tragiška. Bendrai paėmus apskritai su dažnu atveju valstybinė medicina, jos sulaukti ten kažkokių tyrimų ar pasiryti, ar su kažkuo pasitarti. Dabar šiek tiek gerėja, nes atsiranda kaip ir jaunų specialistų, kurie turi šiek tiek galbūt kitokį požiūrį, bet jeigu, tarkim, žmogus neturi šeimos gydytojo, tai jisai gal privačiai kažkur gali tą padaryti, turėtų būti kažkoks ir planas B, žinai, nes nebijai kartais tokio pasakymo, duodamas tokią rekomendaciją, kad šeimos gydytojas gali blogiau padaryti negu geriau. Blogiau tai gal nepadarys, daugeliu atveju. Vėlgi, sakau, jei visą laiką, tas yra vidinis jausmas, kažkas čia ne taip.
nu tai gal verta bent antrą nuomonę išgirsti iš kažko, tiesiog pasikalbėti, per pažįstamus susiras šiaip kažkur kontaktą, nu ta prasme, išgirsti antrą nuomonę. Dėl ko aš pats ėmiausi tos temos labiau apie kraujo tyrimus kalbėti, aš nesu čia ten, nežinau, kažkoks biochemikas ir ten, ta prasme, dirbantis konkrečiai su tuo, bet yra tiesiog kaip dalis temų, nes matau, kad šeimos gydytojai, jeigu statistiškai, tai jie neturi laiko tam daug, ta prasme, nes yra tas konvejeris užsisukęs, tai ten pagal skirtingus duomenys jie turi vienam klientui ir tai analizai kraujo tyrimų tarp 7 ir 10 minučių. Tai, ta prasme, neįmanoma, ta prasme, visko išskaityti, jeigu tu tiesiog pasižiūri tą lentelę, kur ta normos, nuo tiek iki tiek turi būti, žymiai svarbesnė yra kai kurių rodiklių dinamika, vėlgi, sakykime, ten matant skaičius ar per mažus, ar per didelius kažkuriam rodikliai, pasidaryti ekstra kitą tyrimą, tada žymiai pilnesnis paveikslas piešiasi. Tai vėlgi, sakau, šeimos gydytojai yra pakeičiami, jeigu to tikrai reikia. Aš kažkaip turiu čia to optimizmo, kad viskas tikrai eina geryn ir kad daugelį atveju tikrai išgirsi gerą patarimą, tiesiog, kad laikė jis būtų bent kokybiškas, tai paieškoti kitos nuomonės, galbūt su kitų specialistų, kas dirba su tuo, irgi pasišnekėti. Okay. Paminėjai, daug kalbėjom šiandien apie cholesterolį ir atrodo dar būtų galima plėstis. Neperseniausiai mačiau tyrimus ir pasidalinimus apie grybų tam tikrų poveikį cholesterolį ir kosmiškai jo sumažinimą ir apskritai grybų karalystė atrodo labai mažai dar ištirta ir vis daugiau ir daugiau matau medicininių visokių naudų žmogaus organizme ir išeinančių naujų tyrimų, tai gal šitą temą palikime kitam kartui, nes tikrai yra įdomių diskusijų, apie ką galėtume padiskutuoti. Tai paskutinis klausimas tau. Jeigu žiūrovas žiūrėjo šitą podcastą, prisiklausė čia daug dalykų, ką ir kaip daryti, tai vienas dalykas, ką tu patartum žmogui, vienas ar trys tokie paprasti greiti dalykai, nuo ko žmogus galėtų pradėti, kas keistų viską, nuo kos jau prasidėtų kažkoks pokytis žmogaus gyvenime, kad jeigu visko nepadarysi, padaryk šitą arba padaryk bent jau šitos du, jau bus geriau. Aš manau, čia visai geras surezumavimas gali būti to, ką jau apkalbėjom ir aš dalinai ir pasikartosiu, bet link labai praktinių momentų to pačiu nueisiu. Tai, ta auksinė triada. Miegas, mityba, fizinis aktyvumas. Tiesiog kaip pagrindiniai gyvensenos veiksniai. Miegas. Ar galima keltis tuo pačiu metu? Tiesiog, arba bent jau sumažins viravimus laike kelimuose. Nežinau, vėl individualiai kažkam vienas lengviau bus, kažkam kitas dalykas, bet kiek įmanoma šitą vietą vienodinti. Tai va, mitybos dalykas, įvairovė maisto, tai galbūt elementariai, kol kas net nieko nekeist, bet pasižymėt, nežinau, prieš einant miegoti, kažkokio užrašiniai, tiesiog perkratyti, ką šiandien suvalgiau ir ten, nežinau, ten lazdynai, ten buvo pomidorų, ten buvo kažkokios salotos, ir ten žiūri, kad ten, nežinau, gavos 5 skirtingos ten kažkokios tai skaiduliniai produktai. Tai tiesiog pasiekt, kiek per savaitę iš visų gaunasi ir stengtis tą įvairovę didinti, bent iki 30-32. Ilgainiui tiesiog, kai, sakau, įsikerti šitą žaidimą ir įvairiais tais paruoštukais naudojas, tai nebesudėtinga būna. Galų gale šiaip parduotuvėje sekantį kartą, kai apsiprekins kažkas iš klausytojų, paieškot, o ko galbūt aš neperku. Gal ten žiūri kokią violetinę saldi bulvę. Aha, įdomu, gerai, ten koks pankolis. Ką galima su to pankoliu pasidaryti? Tai po truputėlį įvest tiesiog. Čia GPD duotų užklausą, geri patiekalai ten su pankoliu. Per minutę čia viskas aišku, kaip ką pasidaryti. Tai bent tą pabandyti, įvedant daugiau įvairovės. Fizinis aktyvumas, vėl žemai kabantis obuolys. Ar galima ten 1, 3, 5 minučių mankštą ryte pasidaryti? Čia tobulas mano klientės vienos pavyzdys, su kuria galvoju, ar gruodį ar sausį buvo šita diskusija, kad jinai 2 metus bandė prisiversti sporto klubą eiti.
Ir ten kelis kartus nuėjus, sako, aš ten geriausia sporto klubų klientė, ta prasme, nes nusiperku narystę ir neinu. Klasika, ta prasme, kaip sporto klubai paprastai laikosi, ne iš kokių žmonių. Tai va, jinai, labai lyg norėtų, bet niekaip neprisiverčia, nėra motivacijos. Aš jos klausiu, sakau, tu gali ryte atsikėlus 1 minutės mankštą padaryti. Jinai, jo, galėčiau. Mes už savaitę susitinkam, tai čia atskaitomybės elementas, tai būtų gerai irgi su kažkuo, jeigu jau nesinori mokėti žmogui pinigų, ten kaip aš ar kažkoks kitas gyvensenos specialistas, su draugu bent jau susitart, kad už savaitės kažką čekinamės. Tai minutės mankšta, 7 kartus pas ją įvyko. Sako, kažkaip visai fainai, gal pailgint. Gerai, galėtum 5 minutės. Galėčiau. Po savaitės susitinkam, jinai padarys po tas 5 minutės, sako, gal tada ir, ten prasieit daugiau, gal prasibėgti lengvai tuo pačiu ir tas irgi ten, man atrodo, 2-3 kartai per savaitę ten gaudavosi tokias įtarp. 4 kartą mes susitinkam ir jinai sako, žinok, vėl nusipirkau sporto klubo narystę, vakar jau buvau. Norėjau tau pasakyti, kad nuvariau. Ir aišku, žinai, dar to skeptiškumo kažkiek yra, bet iš esmės mes toliau tą temą lindom ir nevarėm į kažkokius sudėtingus dalykus. Kau, žiūrėk, tikslas nueiti į sporto klubą, padaryti kažką. Tas pačias 5 minutės, ten nelipsinio treniruoklio suknisto, ta prasme. Ko neskatina labai stipriai, yra geresnių dalykų, bet kažkokia judesio forma, bent kelios minutės. Ir visos šitos diskusijos, sakau, buvo gruodį ar sausį dabar galvoju. Tai dabar mes kalbam rugpjūčio pradžioj, jinai reguliariai kas 2 dienos juda. Ir kiek žinau, bent kiek aš žinau, nepraleidus. Kas 2 dienos sportuot. Ar sporto klube, ar kažkoks ilgesnis praseimas, kažkas tai. Aš turiu idėją sporto klubui tam, kuris nori ne tik uždirbti pinigų, bet ir pasirūpinti savo, kaip sakyti, klientais. Tai man atrodo idealu, jeigu kiekvienas sporto klubas turėtų trenerį, kuris dirbtų tame sporto klube, sporto klubas jam mokėtų atlyginimą ir jisai vaikščiotų ir žiūrėtų, ar hebra tinkamai sportuoja ir prie jo būtų bet kada galima prieiti ir pasiklausti, kaip su šito aparatu daryti, kaip čia šitą daryti. Kai kur yra? Okay. Fizinio aktyvumo instruktoriai tiesiog jie taip vadinasi ir ten visokius kursus pasibaigia būna panašiai žmonės. Tai šaunų sporto klubai tada. Taip. Bet tiesiog aš gal čia pabaigsiu tą mintį, kad dažnai yra tas sunkumas, kai galvoji, reiks į sporto klubą vaikščiot, bet tikrai pradėti nuo žiauriai paprastų dalykų. Minutę per dieną, kad ir kaip juokingai tai skambėtų, tai padeda. Tai ilgainiui išjudina viską. Tai o aš nuo savęs pridėsiu, kad visas reikalingas nuorodas tiek šiuo atveju, ne tik investavimo, bet ir gyvenseną ir sveikatą rasit šio video aprašyme, tai būtinai užsukit, pasižiūrėkit. Ir turiu ačiū Laimonui už tokį pasidalinimą, kuris padės chebrytė jums, jeigu pritaikysit bent jau kažką iš šio pokalbio, tikrai gyventi ilgiau, sveikiau, laimingiau. Tai tikiuosi su Laimonu pasimatysim dar ne kartą, turim dar neapkalbėtų temų. Jeigu patiko šitas mūsų pokalbis, parašykit komentarą. Ačiū, fainu, užduokit klausimų Laimonui, man ir jūsų komentarai, jūsų laikai padės šiam video pamatyti, šį video pamatyti didesniam kiekiui žmonių, nes jis bus tiesiog rekomenduotas YouTube algoritmo. O jeigu dar neprenumeruojat mano kanalo, tai paspauskit subscribe mygtuką, o video aprašymę rasit ir Laimono kanalą, prenumeruokit jį irgi. Pasimatysim kitose video, chebryte. Sėkmingo gyvenimo, sėkmingų investicijų ir geros sveikatos. Iki.